Labą dieną, labai džiaugiuosi su jumis sveikindamasi šiandien ir tikiu, kad jūsų susirinko nemažai į mūsų webinarą, tačiau nors ir jūsų nematau, bent jau virtualiai, labai malonu su jumis sveikintis. Ir iš tiesų šiandien mes aptarsime nuotolinio darbo temą pandemijos keliamus iššūkius ir sprendimo būdus. Tai šios dienos webinare turėsime tris pranešėjas. Mane pačią, aš esu Jovita Valatkaitė, advokatų kontoros Cobalt, vyresnioji teisininkė. Darbo teisės srityje dirbu jau daugiau nei 10 metų ir iš tiesų per šį laikotarpį spėjau sukaupti nemažai patirties, kurią šiandien ir pasidalinsiu. Taip pat tarp pranešėjų turime Vestą Macę, kuri yra Valstybinės darbo inspekcijos darbuotojų saugos ir sveikatos skyriaus vyresnioji patarėja. Labai džiaugiamės, kad šiandien ji prisijungia taip pat pasidalinti patirtimi iš darbo inspekcijos pusės. Na ir mano kolegė Dalia Fork Norvaištinė, kuri yra Cobalt darbo teisės praktikos grupės vadovė. Tai šiandienos mūsų tema – nuotolinis darbas, pandemijos keliami iššūkiai bei sprendimo būdai. Norėčiau labai greitai aptarti kelis techninius aspektus. Tai turėsime, kaip jau ir minėjau, tris pranešimus, kiekvienas jų truks apie tikrai 20 minučių. Ir po visų pranešimų, tai yra kiekviena pranešėja pristatys savo temą, turėsime klausimų ir atsakymų sesiją, kurios trukmė bus iki pusvalandžio. Tai tame puslapyje, kuriame jūs esate prisijungę, dešinėje pusėje turite matyti specialų langą, kuriame galite pateikti komentarus ir užduoti klausimus pranešėjams. Tai jeigu kažkas jums pranešimo metu nėra visiškai aišku, kažką norėtumėte pasitikslinti, paklausti konkretaus pranešėjo, na, arba tiesiog pakomentuoti, nes galbūt girdėjote kitokią informaciją, tai tiesiog kviečiama komentuoti būtent tame lange ir pasibaigus visiems pranešimams išrinksime klausimus, į kuriuos atsakysime. Jokios abejonės tenksimės atsakyti į kuo daugiau klausimų, tačiau nepažadame, kad pavyks atsakyti į visus. Tai jeigu jūsų klausimas liks neatsakytas, tuomet tiesiog kviesime susisiekti su mumis būtent po mūsų webinaro ir tiesiog galite siųsti savo klausimą ir pasistengsime jį atsakyti. Mūsų kontaktus rasite taip pat kiekvieno pranešimo pabaigoje. Tai šiek tiek apie techninius aspektus ir norėčiau labai greitai pereiti prie pirmosios temos. Ir turbūt jums kyla klausimas, kodėl mes iš viso šiandien kalbame apie nuotolinį darbą. Juk nuotoliniu būdu dirbame, na, galbūt kas jau metus, kas gal šiek tiek trumpesnį laiko tarpą, galbūt kažkas iš jūsų netgi ir nebuvo dirbę nuotoliniu būdu per visą šį laikotarpį. Bet atrodo, juk karantino sąlygos po truputį laisvėja, vyriausybė priima tam tikrus sprendimus tam, kad, na, tos sąlygos būtų vis paprastesnės, suvaržymų būtų vis mažiau, juk ir susirgimo atveju yra kuo toliau, tuo mažiau. Tai ir kilo natūralus klausimas, kodėl iš viso reikia kalbėti apie tą nuotolinį darbą, jei tuoj grįšime į biurą. Na, ar iš tiesų mes tuoj grįšime į biurą? Čia pirmoje skaidrėje jūs matote vyriausybės patvirtintą laipsnišką karantino režimo ribojimo keitimo planą. Tai šiuo metu jūs matote, kad planai iš tikrųjų sudaro ne tik A, B ir C dalis, tų dalių yra daug daugiau, tačiau, na, aš šioje skaidrėje pateikiu tik aktualias dalis. Jūs matote, kad šiuo metu mes esame maždaug C dalyje, pačioje pirmoje skiltyje, nes šiai dienai atvejų koronaviruso susirgimų atvejų skaičius per 14 dienų yra 251 atvejis apytikrai. Tai jau nuo praėjusios savaitės šiek tiek tas skaičius nukrito, bet vėlgi neaišku, ar tas skaičius toliau kris, ar jis toliau kils, ar kažkaip kitaip keisis. Tai mes matome, kad esame C scenarijaus pačioje pirmoje skiltyje ir tik mums perėjus į B scenarijų, tai yra koronaviruso susirgimų atvejams sumažėjus labai labai ženkliai, praktiškai 5 kartus, mes jau perėsime iš dabartinio nuotolinio darbo režimo į mišrų režimą.
Tai yra, kai vyriausybė, na, jau nuspręs, kad darbas gali būti organizuojamas ne tik nuotoliniu būdu, tačiau ir mišriai. Ir jums gali kilti klausimas, kodėl viskas taip yra pribota, ar iš tiesų, na, tas darbas privaloma, ar iš tiesų privaloma dirbti nuotoliniu būdu šiuo metu. Tai tiesiog norėčiau priminti, kad vyriausybė yra priėmusi nutarimą, kuris šiuo metu dar nėra pakeistas, kad nuotolinis darbas tiek viešame sektoriuje, tiek privačiame sektoriuje turi būti organizuojamas nuotoliniu būdu, išskyrus tuos atvejus, kai funkcijas būtina atlikti darbo vietoje. Kas tas būtinumas, tai reiškia, kad funkcijos esmė, iš tos funkcijos esmės, na, tiesiog nėra įmanoma perkelti darbo iš biuro į namus ar į kažkokią kitą susitartą vietą. Tai priežastis, kodėl negalima organizuoti darbo nuotoliniu būdu, neturėtų būti tai, kad darbdavys nenupirko kompiuterio ar nepasirūpino tam tikrą įrangą, kuri leistų organizuoti nuotolinį darbą. Tai tos priežastis turėtų būti visai kitokios, jos turėtų būti susijusios su būtent būtinumu. Na ir tiesiog vėlgi norėčiau priminti, kad įvairių apribojimų ir ypač karantino sąlygų pažeidimas sukelia baudas fiziniams asmenims bei juridiniams asmenims. Tai fiziniams asmenims baudas yra nuo 500 iki 1500 eurų, juridiniams asmenims nuo 1500 iki 6000 eurų. Tai kaip matom, tiesiog šią įžangą norėčiau pabrėžti, kad į darbą grįšime arba į biurą grįšime dar nelabai greitai. Todėl vis dar svarbu tiesiog pasižiūrėti, ar nuotolinis darbas jūsų darbovietėje yra organizuojamas tinkamai ir ar nedarote tam tikrų klaidų. Per pirmąjį ir antrąjį karantiną mes tiesiog pamatėme tam tikras klaidas, kurias daro didžioji dauguma darbdavių. Na ir šiandien jas aptarsime. Tai aš greitai perbėgsiu per 5 mūsų nuomonė didžiausias klaidas, kurias daro darbdaviai ir, na, šiek tiek pateiksime tam tikrus pasiūlymus, kaip būtų galima tų klaidų vengti arba sumažinti riziką. Tai klaida numeris 1, tai yra, kad pradedant organizuoti darbą nuotoliniu būdu, nėra atliekamas profesinės rizikos vertinimas ir arba nėra apibrėžti reikalavimai nuotoliniai darbo vietai. Kodėl profesinės rizikos vertinimas yra svarbus? Tai visų pirma, todėl, kad darbdavys privalo užtikrinti tinkamą darbo vietą, kuri atitinka visus saugumo reikalavimus, nepriklausomai nuo to, ar darbuotojas dirba namuose, ar jis dirba nuotoliniu būdu. Tai reiškia, kad darbdavys bent jau privalo įsitikinti, jog ta darbo vieta yra tinkama ir atitinka visus reikalavimus, na ir galbūt suteikti tam tikras darbo priemonės arba pagerinimus, kurie padėtų užtikrinti, jog tie reikalavimai yra, na, atitinkama tiems reikalavimams. Ir čia vėlgi matote skaidrėje, kada yra daugiau minusų, kai turime visiškai neapibrėžtą darbo vietą ar kai darbdavys ir darbuotojas susitarė dėl pakankamai konkrečios darbo vietos, pavyzdžiui, darbuotojų namų arba nurodami keli adresai, kur darbdavys galėtų, pavyzdžiui, įsitikinti nuotoliniu būdu, kad tos vietos yra tinkamos ir atitinka nustatytus reikalavimus. Tai be jokios abejonės, kai kalbame apie visiškai neapibrėžtą darbo vietą, tai yra, kai darbdavys leidžia dirbti bet kur, iš bet kur ir, sakykime, bet kokiamis sąlygomis. Tokiu atveju minusų yra daug daugiau. Vien dėl tos priežasties, kad tuo atveju, jeigu darbuotojas išvyksta kažkur, nusprendžia dirbti iš Tailando, iš Maldyvų, galima susidurti ne tik su saugos ir sveikatos tam tikrais iššūkiais, bet ir mokestiniais iššūkiais, nes tuo atveju, jeigu darbuotojas ilgą laiką pradeda dirbti kažkokioje kitoje šalyje, tai ir gyventojų pajamų mokestis gali būti, na, kad jo mokėjimas persikels į tą kitą šalį ir netgi socialinio draudimo mokesčiai tam tikrais atvejais turi būti mokami toje kitoje šalyje. O dar didesnė blogybė yra tai,
kad atsižvelgiant į tai, kokia yra darbuotojo darbo funkcija, tuo atveju, kai jis dirba nuotoliniu būdu užsienio šalyje, darbdavys netgi gali pradėti veikti per nuotolinę buveinę, nuolatinę buveinę būtent toje užsienio šalyje. Tai vėlgi matoma, kad iššūkių yra nemažai. Tai kaip reikėtų įsitikinti, kad darbuotojo darbo vieta yra saugi ir tinkama. Tai pirmiausia, turi būti, kaip jau minėjau, atliktas profesinės rizikos vertinimas arba darbuotojas yra apmokamas įvertinti profesinę riziką. Paprastai tai yra atliekama praktiškai suteikiant tam tikrus klausimynus, gali būti video skambutis daromas ir tas klausimynas pildomas kartu su darbuotoju. Tiesiog fiksuojant, kaip viskas atrodo, kaip ta darbo vieta yra įrengta, ar jie atitinka tam tikrus reikalavimus. Nes šiaip ar taip, kiekviena darbo vieta, nuotolinė ar ne, turėtų atitikti darboviečių įrengimo bendruosius nuostatus, tai yra turėtų būti evakavimo keliai, turėtų būti aišku, ką daryti, jeigu įvyksta gaisras, turėtų būti tinkamas apšvietimas, vėdinimas, temperatūra ir panašiai. Tai tiesiog vėlgi norėčiau pabrėžti, kad tuo atveju, jeigu nėra skiriama pakankamai dėmesio įsitikinti, kad darbuotojo darbo vieta yra saugi, darbdaviui gali tekti, na, taip sakant, absorbuoti pasekmes susijusias su tuo, kad darbuotojas dirbdamas nuotoliniu būdu susižeis ir susijusias su tuo, kad, na, iškils tam tikrų mokestinių netikėtumų. Klaida numeris 2, kurią mes matome iš darbdavių, tai yra darbo tvarkos taisyklių ar kitų panašių taisyklių neadaptavimas, kai darbuotojai dirba nuotoliniu būdu. Kodėl tai yra svarbu? Reikia suprasti, kad darbas nuotoliniu būdu yra netolygus vis tik darbui biure. Jūs darbuotojo kaip darbdaviai 100% negalite valdyti, negalite matyti, nežinote, ką jis veikia, nežinote, kaip jis dirba. Ir na, iš tokio darbo organizavimo būdo gali kilti įvairiausių kuriozų. Tai pavyzdžiui, darbuotojas vieną gražią dieną neatsilieps į skambutį, nesudalyvaus video susirinkime ir na, tiesiog galbūt į kelis laiškus atsakys, bet pavyzdžiui, nesudalyvaus visuose tos dienos video susirinkimuose. Ir kaip jūs tuomet šią situaciją traktuotumėte? Ar laikytumėte, kad darbuotojas nebuvo darbe visą darbo dieną, ar kad jis nebuvo darbe dalį darbo dienos, nes jis galbūt į kelis laiškus atsakė, bet nesudalyvavo video susirinkimuose? Tai atsakymas į šį klausimą yra labai svarbus, nes jeigu darbuotojas nebuvo visą darbo dieną, tai jūs jį galite atleisti, aišku, jeigu tai bus laikoma pakankamai svarbia priežastimi, o jeigu jis nebuvo tik dalį darbo dienos, tai jūs viso labo galėtumėte jam skirti įspėjimą už tai, kad jis pažeidė savo darbo pareigas. Tai pasekmės yra labai skirtingos, tačiau tikrai yra buvę praktikoje tokių situacijų, kai tiesiog darbuotojas dalies funkcijų netlieka ir nėra aišku, ar jis nebuvo, taip sakant, darbe savo nuotolinėje darbovietėje visą darbo dieną ar tik dalį darbo dienos. Todėl rekomenduojame atnaujinti darbo tvarkos taisykles arba kitas taisykles ir tiesiog nustatyti, kaip keičiasi elgesys darbo metu. Tai yra, kaip darbuotojas turėtų dalyvauti video susirinkimuose, galbūt koks yra aprangos kodas. Nemažai darbuotojų šiuo metu dirba, na, galbūt su pižamomis ar kažkaip kitaip apsirengę. Ir tikrai būtų nemaloni situacija, kai video susirinkimo metu darbuotojas, na, tiesiog neatrodo reprezentatyviai. Kada darbuotojas turėtų atsiliepti į skambučius, per kiek laiko jis turėtų perskambinti, galbūt iš viso nieko tokio, kad jis į tuos skambučius neatsiliepia, o gal tai jūsų būtent darbovietėje ir būtent šiai darbo funkcijai yra labai svarbu. Ir kaip turėtų būti teikiamos ataskaitos? Galbūt tų ataskaitų teikimas turėtų padažnėti, galbūt atsirado kažkokia nauja ataskaitų teikimo forma,
galbūt iš viso ataskaitos anksčiau nebuvo teikiamos, o dabar jų turėtų būti teikiamos reguliariai. Taip pat reikėtų patikslinti vis tik, kas yra buvimas darbe, kai nuo lovos iki mūsų darbo vietos yra tik vienas ar du žingsniai, buvimo darbe sąvoka, na, niekada nebuvo tokia svarbi kaip šiandien. Klaida numeris 3, kurią mes pastebime, tai yra darbo priemonių suteikimo ir naudojimo neaptarimas. Tai yra darbuotojai, siunčiant juos dirbti nuotoliniu būdu, susirenka nuo darbo stalo, kas ką nori, išeina dirbti į namus, na ir paskui niekas nežino, nei ką tie darbuotojai pasijėmė, nei ką jie turi, ko neturi, ko jiems trūksta ir kur yra tas darbdavio turtas. Tai labai dažna situacija, karts nuo karto matome prie biurų įėjimų, kaip masiškai yra nešami monitoriai, kompiuteriai, kėdės, stalai ir kas tik nori. Tačiau darbdavys gali savo, na, kaip ir pakišti koją, jeigu jis tokį procesą toleruoja, tačiau nesima tam tikrų priemonių iš anksto. Tai kokia yra rekomendacija? Rekomenduotina būtų susidaryti būtinų priemonių sąrašą konkrečiai darbo funkcijai. Tiesiog pasiimate visas darbo funkcijas, kurios egzistuoja jūsų darbovietėje ir kiekvieną iš jų susirašote būtinųjų priemonių sąrašą. Galbūt tas sąrašas bus toks pat visom funkcijom, galbūt bus tam tikrų skirtumų. Toliau identifikuojate, ar tai yra fizinės priemonės ar virtualios. Priemonės fizinės, pavyzdžiui, kėdės, stalas, kompiuteris ir panašiai. Virtualios priemonės tai gali būti elektroninis parašas, kurio anksčiau darbuotojai neturėjo, tačiau dabar, pavyzdžiui, jis yra labai svarbus. Tam tikros paskyros ir prieigos prie įvairių sistemų, prie serverio ir panašiai. Tai jūs turėtumėte žinoti, kokių tiek virtualių, tiek fizinių priemonių, paskyrų ir prieigų yra būtina suteikti, kad darbuotojas galėtų komfortiškai ir tinkamai vykdyti savo darbo funkcijas. Antras žingsnis, be jokios abejonės suteikite tas priemonės, tačiau neleisdami pasiimti viską nuo darbo stalo, to neįforminant, o sudarydami priėmimo perdavimo aktą arba bent jau susisiuntinėdami elektroniniais laiškais, kas buvo paimta, kokie yra identifikaciniai kiekvienos priemonės duomenys, kokia yra apytikrė vertė ir panašiai. Trečias žingsnis būtų apmokymas naudotis tam tikromis priemonėmis. Tai galbūt darbuotojai žino, kaip naudotis visomis suteiktomis priemonėmis, tačiau galbūt šiuo metu jūs suteikite daugiau virtualių priemonių, pavyzdžiui, elektroninį parašą ir kelias specialias paskyras ir darbuotojas jomis naudotis dar nemoka. Tai tiesiog įsitikinkite, kad apmokote naudotis visomis priemonėmis, tai tinkamai išfiksuojate. Na ir galiausiai suteikite tų priemonių naudojimo taisyklės, nurodykite asmenį, į kurį darbuotojas galėtų kreiptis, jeigu priemonės sugenda arba neveikia taip, kaip turėtų veikti. Ir galiausiai galite suteikti gamintojo instrukciją, tiesiog, kad darbuotojas žinotų, kaip tinkamai tomis priemonėmis naudotis. Tai tokie 4 žingsniai iš tiesų apsaugos jūs nuo įvairiausių nenuspėjamų situacijų, kur galbūt jūs darbuotojui kažką suteikėte, tačiau jis reikalauja daugiau priemonių, na ir tiesiog nėra aišku, ką daryti. Dažnai iškyla toks klausimas, ar darbdavys privalo kompensuoti už darbo priemonės. Tai iš tiesų, jeigu jūs turėjote tą būtinų darbo priemonių sąrašą, į šį klausimą atsakyti neturėtų būti sudėtinga. Jeigu jūs tų būtinų priemonių sąrašą neturėjote, situacija gerokai komplikuojasi. Tai pirmiausia, jeigu jūs turite tą sąrašą, identifikuojate, ar priemonės yra būtinos. Antra, ar darbdavys iš tiesų tų priemonių nesuteikia. Ir trečia, ar darbuotojas įsigijo priemonės ir patyrė išlaidų. Jeigu į visus klausimus atsakymas yra teikiamas, kompensavimas yra būtinas. Tai štai jums pavyzdys. Įsivaizduokim, kad darbuotojas pradėjo dirbti nuotoliniu būdu ir įsigijo kavos aparatą. Nes kavą jis gėrė darbe kiekvieną dieną ir jis laiko, kad
Kava yra būtina darbo priemonė tam, kad na, jis gautų tinkamą įkvėpimą arba kad jis galėtų atlikti savo darbo funkcijas. Tai greičiausiai darbdavys neįtraukia kavos aparato kaip būtinos darbo priemonės į sąrašą ir tuo atveju, net jeigu ir darbuotojas patyrė išlaidų, tai nebūtų laikoma, jog kavos aparatas yra būtina priemonė, dėl kurios, na, be kurios darbas vykti negali. Taip, ketvirta klaida, tai konfidencialumo užmiršimas. Tai tiesiog vėlgi, kaip ir minėjau, vis tik namai yra šiek tiek kitokia erdvė negu biuras. Namuose galiu ir pašalinių žmonių užsukti ir na, galbūt šiuo metu neįtin, bet bendrai paėmus iš tiesų gali ir namiškiai tam tikrus dokumentus peržiūrėti, gali informacija paprasčiau nutekėti negu biure, nes ateiname į biurą, pasinaudojame kažkokiamis priemonėmis arba informacijai, išeiname ir viską greičiausiai paliekame. Tai tiesiog vėlgi didelė klaida yra neįvertinti to, kad namai yra šiek tiek kitokia darbo vieta ir galbūt netokia saugi kaip biuras. Tai vėlgi, ką yra rekomenduotina daryti? Visų pirma, reikėtų nustatyti tam tikrus reikalavimus darbuotojo darbo vietai. Tai yra, kad jis naudotųsi saugiu interneto ryšiu, ne na, kažkokiu atviru ryšiu, prie kurio gali prisijungti visi, nes toks ryšys yra itin nepatikimas ir jis gali būti atakuojamas, gali būti na, įvairiausių. Pasiklauskite IT specialistas įsitikinusi, kad jie pusę dienos galėtų kalbėti apie tai, kaip Wi-Fi ryšys, kuris nėra apsaugotas, gali pakenkti jūsų tinklui. Vėlgi svarbu, kad darbuotojai naudotų slaptažodžius ir periodiškai juos keistų, kad visas priemonės būtų apsaugotas slaptažodžiais ir galbūt turėtų būti naudojamas kitos techninės priemonės tam, kad tiek dokumentai, spausdintiniai dokumentai, tiek elektroninė informacija ir toliau išliktų konfidencialiai. Tai pavyzdžiui, rekomenduojama spausdintinus dokumentus laikyti vienoje vietoje, juos kažkaip uždaryti, užrakinti, padėti taip, kad jie nebūtų prieinami namiškiams arba kitiems asmenėms, tai yra turėtų būti naudojamas švaraus stalo principas, pabaigiau savo darbą, susitvarkiau stalą ir niekas negali tos informacijos pasiekti ir turėtų būti naudojama saugi peržiūra bei dalymasis, tai yra, jei darbuotojai privalo pasidalinti tam tikrais dokumentais, tai turėtų būti daroma specialiu elektroninio pašto adresu arba per serverį, per saugią VPN prieigą, bet ne tiesiog išsiunčiant ar įmetant failus per Facebook programėlės susirašinėjimo funkciją, nes tokie būdai vėlgi nėra saugus. Į ką dar svarbu atkreipti dėmesį, tai yra, kad darbuotojas mens duomenis taip pat turėtų būti gerbiami ir saugomi, tai yra darbdavys, na, vien dėl to, kad darbas vyksta nuotoliniu būdu, neturėtų, na, sudaryti situacijų ar sąlygų, kad darbuotojo asmens duomenis būtų kažkokiu būdu paviešinti. Penkta klaida ir matyt, kad pati dažniausia tai yra darbo laiko arba poros laiko ignoravimas. Tai tiesiog atsakykite į klausimą savo patys, kada atėjus jūsų darbo pabaigai, pavyzdžiui, 6 valandai tiesiog sąžiningai išjungiate kompiuterį ir nekėlite telefoną, nesvarbu, kas parašė ar kas paskambino, ar kokia netikėta nelaimė ištiko. Tai labai svarbu yra gerbti ir netgi turėti darbo ir laiko poilsio balansą ir iš darbdavio pusės. Tai visų pirma, darbdavys turėtų įtvirtinti tam tikrus reikalavimus darbo ir poilsio laikui. Pavyzdžiui, jeigu darbo diena yra lanksti, yra taikomas tam tikras lankstus ar individualus režimas, darbdavys turėtų aiškiai nustatyti, ko jis tikisi iš darbuotojų, kad pavyzdžiui, visi prisijungs ir pradės darbą 10 valandą ar iki 10 valandos ir visi nuo 10 iki, tarkime, 2 ar 3 valandos bus prisijungę.
o kada jie pradeda darbo dieną ir kada tiksliai jie baigia. Šios ribos galėtų būti lankščios, tačiau darbdavys žino, kad tarkim nuo 10 iki 3 ar nuo 11 iki 4 valandos visi bus prisijungę ir visi bus pasiekiami. Labai svarbu užtikrinti darbuotojų teisę atsijungti, tai reiškia, kad darbuotojai pasibaigus jau toms nustatytoms darbo valandoms ar jų pasirinktam individualiam darbo laiko režimui turėtų galimybę išjungti kompiuterį, telefoną ir iš tiesų neatsiliepti skambučius ir nebūtų verčiami ar turėtų kažkokį jaustų diskomfortą dėl to, kad jie neatsiliepia vėlai vakare. Turėtų būti diegiama tam tikra įmonės kultūra, kad toks neprisijungimas nėra kažkokia nuodėmė. Kodėl tai yra svarbu? Nes vis tik dirbant nuotoliniu būdu, darbuotojai patys turėtų pildyti darbo laiko apskaitos žiniaraštį arba bent jau turėtų, jeigu darbdavys tai padaro, tai turėtų galimybę peržiūrėti, ar tas užpildymas atitinka faktinę situaciją. Tai jeigu nebus tos ribos tarp darbo ir poilsio laiko, tai tada kyla klausimas, ką ta darbuotojai jums pripildys ir ar jūs neturėsite konflikto, na, tiesiog lygioj vietoje, taip sakant, vien dėl to, kad darbuotojai laikys, jog jie dirbo po darbo valandų, kas iš tiesų bus tiesa. O jūs galbūt nenorėsite to atspindėti žiniaraštyje. Tai tiesiog, na, tos kultūros įdiegimas ir ribos tarp darbo ir poilsio laiko išlaikymas labai padeda tas situacijas suvaldyti. Tai tiek apie didžiausias mūsų nuomonę nuotolinio darbo klaidas. Dabar, vėlgi, jeigu turėsite klausimą, mes juos atsakysime po visų trijų pranešimų. Dabar norėčiau žodį perduoti Vestai Macijai, kuri pasidalins savo įžvalgomis, na, labiau iš valstybinės darbo inspekcijos perspektyvos. Vestai, mes jūsų negirdime. Oi, atsiprašau, sveiki dar sveiki, dabar kažkaip negaliu pasidalinti skaidrėmis vėl, atsiprašau. Taip, žiūriu. Nu, dabar turėtum, ar nesimato dar, sakykit. Nematote dar, atsiprašau, nu, nežinau, kuomet čia reikalus vėl leisti. Kažkas neleidžiama vis tiek, žinokit. Taip, visas ekranas. Leisti. Nu, turbūt dabar leis, aš taip įturiu. Jo, nu, tai viskas veikia. Tai sveiki dar. Nu, kad kažkas. Nepavyksta, žinokit, aš dabar galiu, o dabar geriau? Sveikite, dabar geriau? Gerai, ne? Nu, tai aš galiu pradėti, taip? Tai sveiki dar kartą, labai malonu, kad pasikvietėt mane į šitą seminarą, tikrai labai įdomu buvo klausyti Jovitos pranešimo, nes tikrai labai įdomu, mes irgi matom labai panašias tendencijas ir už tai šiandienos mano pristatymą aš norėjau jums parodyti, kaip atrodo iš valstybinės darbo inspekcijos pusės tiek skundai, kuriuos mes gaunam tiek iš darbuotojų, tiek iš darbdavių ir dar netgi labai dažnai gaunam skundų iš artimųjų žmonių darbuotojų. Tai pradėkime nuo to, kad jau mane pristatė, kas aš esu, tai aš dar pasistatysiu dar sykį su Vesta Macija, valstybinės darbo inspekcijos darbuotojų saugos ir sveikatos skyriaus vyresnioji patarėja. Dabar dėl nuotolinio darbo, kas mes matome kaip kontroliuojantį instituciją, patį didžiausią tokį keistą dalyką, kuris vyksta šiuo metu, tai yra suteikimo pagrindas. Nes suteikimo pagrindas čia yra, kaip ir darbo kodekse 52 straipsnio antroje dalyje nurodyta, gali būti šalių susitarimu arba darbuotojų prašymas. Tai šioje vietoje labai dažnai būna, kad nei šalių susitarimo, nei darbuotojų prašymo yra tiesiog žodinis nurodymas eiti dirbti iš namų arba iš kažkokios vietos. Tai matyt, tas žodinis nurodymas nėra patikimas ir nėra tikrai labai
tiksliau, visiškai negeras būdas. Ir kaip labai teisingai pastebėjo gerbimojo Vyta, kad būtent tas dalykas, kuomet tai yra neapibriešta ir raštu kažkur neužfiksuota, nei taisyklėse, nei kažkokiose reglamentuojančiose dokumentuose, tai toks pagrindas, sakykime, iš vis negalėtų būti žodinis, eik ten ir dirb kažką ten, kur nei sąlygų nėra, nei rizikos vertinimo atlikto, nei, sakykime, galbūt kitos šeiminės aplinkybės neleidžia to darbo atlikti. Tai tokių tikrai matome. Ir šalių susitarimų, kaip čia vat, aš pažymėjau, tai tikrai manoma dirbti visiems darbuotojams, jeigu tai yra dėl atliekamų funkcijų manoma. Darbuotojų prašymais, va čia yra darbo kodekso nuostata, kurie kai kurie asmenys pradėjo naudotis labai dažnai, nes čia yra išvardintos kategorijos darbuotojų, kuriems pareikalavus tikrai darbdavys turėtų suteikti tą darbą nuotoliniu būdu, sakykime taip. Ir dar, vat, kaip raudonai pažymėjau, išvada apie sveikatos būklę. Tai kodėl darbuotojai prašo, ypatingai dabar pandemijos kontekste, žmonės tikrai labai bijo ir skamina mums ir tikrai labai nori to nuotolinio darbo, dirbti kažkur, neįti į biurą, ten, kur daug žmonių. Tačiau kai kurie darbdaviai, sakykime, tai vertina taip, kaip vertina ir tada jau darbuotojas yra priverstas eiti į asmenės sveikatos priežiūros įstaigą ir atnešti tokią išvadą apie jos sveikatos būklę, kurioje būna parašyta ten kažkokį tai laiko, sakykime, savaitėje dirbti nuotoliniu būdu. Tai va, tai tokių išvadų neišsigaskit galite gauti, nes jau darbuotojai va tokių būdų bando gauti nuotolinį darbą. Dabar čia papasakosiu apie tokius atvejus šiek tiek detaliau. Pirmas atvejas, tai kai nori darbuotojas, o neleidžia darbdavys. Tai ką tai reiškia? Tai čia, kaip matote, yra darbuotojų lygmuo ir darbdavio lygmuo. Tai skunda turinys. Tai pavyzdžiui, būna toks, kuomet nepagristai neleidžia dirbti nuotoliniu būdu. Tai yra darbuotojo skundas. Darbdavio atsakymas labai dažnas yra to, kad negali kontroliuoti, negali demonstruoti savo galios, negali primesti savo taisyklių ir taip toliau. Ir atsiai dėl to nesuteikia. Netgi tiems, kurie galėtų dirbti nuotoliniu būdu, tačiau visiems vienodai daroma, kad ne, nes negaliu kontroliuoti tinkamai. Tai pats nepasitikiu darbuotis ir kontroliuoti negaliu. Tai yra toks atsakymas, labai paprastas ir banalus. Antras atvejas, tuomet vėlgi darbuotojų lygmens, kuomet neleidžiama dirbti nuotoliniu būdu, netgi esant galimybei. Galimybė yra galimybė kompiuterius pasiimti, yra galimybė pagal darbo pobūdį dirbti iš namų arba, sakykime, tikrai ne ofise. Tai tačiau darbdavys vėlgi neleidžia, nesutinka, darbuotojai prašo ir vėlgi tai matome, kad pagrindų nesutikti tikrai nėra, nes darbo funkcijas tikrai gali būti atliekamos nuotoliniu būdu ir tuomet galima daryti tokias išvadas, mes bent jau tuos, kuriuos nagrinėjom, tai matėm, kad tiesiog darbdavys bando susidoroti, daro tokį psichologinį, netiesioginį spaudimą. Tam tikrais atvejais tas susidoroti, aišku, galėtų būti kabutėse. Tai turime omeny, kad norima galbūt, kad darbuotojas išeitų iš tos darbo vietos ir už tai va taip taikoma. Tiesiog kiti negerbia darbuotojų ir taip elgiasi. Tai tikrai tokiu atveju yra. Sekantis atvejis, kuomet labai dažnai pasitaikom, kuomet vieniems darbuotojams leidžiama dirbti, o kitiems neleidžiama. Nors jų funkcijos yra lygiai tos pačios ir, sakykime, galimybės yra lygiai tos pačios. Tai tuomet irgi mes jau čia matom, kad čia yra gali ir psichologinis spaudimas šioks toks, ir diskriminacinių požiūrių čia yra. Yra tikrai labai daug dalykų, tačiau darbdavys palieka savo pačiam nuspręsti, ar leisti, ar neleisti, ar suteikti, ar nesuteikti. Tai va, tokios problemos iš esmės pagrindinės tos tris, dėl kurio tikrai žmonės kreipiasi pas mus. Ir tą patį paskutinio, tai kuomet neleidžiama dirbti nuotoliniu būdu, netgi atnešus išvadą iš asmens sveikatos priežiūros įstaigos. Tai tuomet darbdavys pradeda apeliuoti į žmogaus sveikatą, į galimybę apskritai dirbti tokį darbą. Tuomet darbuotojas yra verčiamas, nu kaip verčiamas, yra išleidžiamas įsakymas arba vidinis lokalinis kažkoks teisės aktas, kurio pagrindu darbuotojas siunčiamas neeiliniam sveikatos patikrinimui, kad įsitikinti, ar žmogus gali dirbti ar ne. Dėl ko darbuotojas tikrai patiria labai didelį spaudimą psichologinį, nes darbuotojas pradeda pergyventi, nerimauti, kad neteks darbo, neteks pajamų ir jo lūkesčiai susiję su darbu bus, sakykime, jau pažeidžiamesnis pats žmogus taps. Ir dėl to parodo labai dažnai, kad irgi darbdavys nori tokiu būdu susidoroti. Todėl tam tikrais atvejais tas, sakykime, pažymos atnešimas ne visais atvejais čia šitoj vietoje veikia. Tai čia tokie dalykai, kurie tikrai, kaip matote, yra pakankamai neigiami.
Nu, aš teigiamais neturiu pasidalinti labai daug, dėl to, kad pagrindinai mūsų kreipiasi žmonės, kurie patiria kažkokį, tai sakykime, nesusipratimus, kažkokias, tai sakykime, vat, ginčius, kurie kyla tarp darbuotojų ir darbdavio. Už tai tokių teigiamų atvejų bus pakankamai mažai. Dabar yra atvejis B. Atvejis B, kai darbdavys leidžia, o nenori pats darbuotojas. Tai šitokių atvejų yra tikrai irgi ne vienas ar ne du. Ir kas yra labai keista, kad ir tokie darbuotojai lygiai taip pat skundžiasi, kaip ir skundžiasi tie, kuriems neleidžiama dirbti. Tai viena iš pagrindinių priežasčių, dėl ko darbuotojas nesutinka dirbti, tai yra šeiminės aplinkybės, neleidžia jam tinkamai atlikti darbą. Nu, tai yra darbuotojo nuomonė. Tuo tarpu darbdavys atsako, ne, tai tu laisvai planuokis darbo laiką, darbdavys yra toks demokratiškas ir sako, planuokis laiką, žiūrėjo, kaip tau svarbiausia padaryti darbą. Tačiau darbuotojas vis tiek laikosi savo ir nenori. Kita situacija, kuomet darbuotojas mano, kad jam labai sudėtinga atlikti darbą, nes jam nesuteikiamos darbo priemonės. Tai pavyzdžiui, viena iš dažniausių tokių situacijų, kuomet sakoma, tai tu namie turi kompiuterį, tai dirbk su savo kompiuterį. Tu namie tu turi, pavyzdžiui, asmeninį telefoną, tai naudok savo asmeninį telefoną. Ir tada darbuotojas nejučia pradeda jausti, kad čia jau vos negaunasi toks dalykas, kad jis turi išeiti iš to darbo, jam bus sudėtinga atlikti, nes galbūt jis kažkokiu programiškai negali atlikti tam tikrų darbų, negali jungtis, sakykime, labai dažnas toks atvejis skundo prasme, kad iš namų kompiuterio neturi kameros, negali video vat, kažkokiu, tai, sakykime, susitikimuose dalyvauti ir taip toliau, nes nu, jam nereikėjo tokios kameros. Tai supranta, tai va čia tokie paprasti dalykai atrodo. Tai vėlgi, ką darbdavys aiškina, kai nesuteikia darbo priemonė ir sako, eik, ten dirbti kažkaip, tai natūralu, kad tai irgi toks labai dažnai, kad darbuotojai po kiek laiko pradeda kreiptis į mūsų darbo ginčių komisijas, būtent dėl nepagrįsto atleidimo jų nuomonę, nes vėlgi neieško jokio kompromiso, būna ir užgaulioja, ir dar kažkas netgi pasitaikė tokiu atveju, kuomet užgaulioja netgi dėl naudojamos programinės įrangos, tu naudoji ten vienokią programinį įrangą, o tai reikia naudoti kitokią, tai kodėl tu atsilikęs, kažkokie leidžia savo kažkokias replikas ir taip toliau. Tai va, tai čia tokie bendri dalykai. Toliau, darbuotojai nurodo, kad baimė dirbti izoliacijoje nuo darbo kolektyvo labai dažnai nurodo, tai darbuotojai, ypatingai dirbantis skambučių centruose, arba tie, kurie priprato, kuomet jų yra daug ir jiems labai reikia pasitarti. Tikrai, tokiu net masinį turėjom tokį skundą. Atsiprašau, kuomet tikrai žmonės tikrai nerimavo dėl to. Tai darbdavys irgi negirdėjo, nesprendė problemas, visiems padarė galimybę konsultuoti iš namų, pasijungiant per tam tikras sistemas ir viskas. Tačiau ta baimė dirbti izoliuotiems, nežinau, kaip ten toliau seksis jiems, tai vat tokiu būdu vis tiek nebuvo išspręsta. Ir aišku, pati didžiausia baimė, kurie darbuotojai nurodo, ko jie bijo, tai bijo nepasiekti to rezultato, kurio tikisi iš jų darbdavys. Tai realiai jie neturi palaikymo iš darbdavio, jie neturi motivacijos, jie bijo dėl savo darbo ir apie psichinę jų ir psichologinę būseną aš jau šis labai sunku vertinti, nes darbdavys savo tokiais veiksmais tikrai labai paskatina tokiam nerimui atsirasti, jeigu tai yra neaišku, jeigu va tokie ginčiai tokiam lygmenį vyksta. Tai tikrai nėra smagu girdėti ir nėra smagu labai aiškintis tas pusės, bet tokia yra tiesa. Dabar sekantis klausimas, kuris labai svarbus yra būtent dėl nuotolinio darbo atlikimo formos. Yra tas pilnai nuotolinis darbas, tai jau toks visiškai pilnas, kai išėjo žmogus karantino paskelbė, yra tokių išėjo ir dirba savo nurodytoje vietoje ir viskas tvarkoja, kažkokiose reglamentuojančiose dokumentuose viskas užfiksuota. Tačiau yra tas dalinis arba mišrus nuotolinis darbas, įvairiečiai jį vadina visi, gal dalinis gražiau. Tai šiuo atveju išleidžia į tą dalinį nuotolinį darbą, kuomet, sakykime, 5 dienas arba ten porinėmis dienomis dirba iš namų, neporinėmis iš darbo ir taip toliau, kažkokiu tai grafiku susigalvoja. Tai tuomet jokių nuotolinį darbą rekomenduojančių dokumentų neparengia, nes nevanu, taigi mesgi čia tik trumpam, čia jau kaip darbdavių leidus jis išeina, ateina, nueina, viskas kaip ir taip, tačiau kai vyksta nelaimingas atsitikimas ir pradedam aiškintis, tai kurgi dabar tas darbuotojas buvo, tai kodėl jis dabar kažkur čia ėjo, kai iš tikrųjų tai jis turėjo dirbti nuotolinį, neturėjo dirbti nuotolinį, ar jis turėjo dirbti dabar jau biure, tai kilo labai daug klausimų. Tai klausimas yra tame, tai jeigu jau yra patvirtinamas tas kažkoks dalinis nuotolinis darbas, tai tuomet reikėtų irgi kažkokios tvarkos, kurie būtų labai aiškiai. Kiek žinau, kiti sutvarko tai labai paprastai,
yra kaip ir Google kalendoriai arba kažkokie kiti kalendoriai elektroniniai, tiesiog žmogus pažymi, kurią dieną jis dirbs biure, kurie dirbs ne biure. Ir viskas. Ir tai tiesioginis vadovas žino ir jisai mato ir tokiu būdu reguliuojami srautai, kurie patenka, jeigu, sakykime, jam yra kažkoks ten, nu, sakykime, poreikis ateiti. Tai vienas iš tokių būdų, nes tame bent jau darbdavys žino, kur jo darbuotojas yra tą konkrečią dieną. Nes jeigu tai yra tik tai žodinis, tai tikrai labai sunku suvokti, kur tas darbuotojas yra. Galiu paminėti tokį irgi pakankamai neigiamą pavyzdį, nu, bet teigiamų labai mažai iš tikrųjų. Jų yra, aš tikiu, tik mums niekas nesigiria. Tai buvo toks pavyzdys, kuomet kai buvo įvesti apribojimai, judėjimo apribojimai tarp savivaldybių. Vienas darbuotojas, kuris dirbo, turėjo dirbti nuotolinio būdu, bet nuotolinio darbo tvarka nebuvo niekaip neįforminta, nei jis buvo pasirašyti, nei supažindintas. Jis buvo pagautas už 120 km nuo tos vietos, kurioje nurodyta, kurioje jisai gyveno, kurio gyvenamoji vieta. Ir dar neblaivus. Ir jis buvo pagautas policijos pareigūnų. Tai darbdavys tik tokiu būdu sužinojo, kad jam yra administracinė atsakomybė už tai, kad jis buvo vairavo neblaivus, net 120 km už tos vietos. Tai vat, kodėl aš tai kalbu, nes tai labai svarbu, kai tai yra aiškiai viskas apibriežta ir forminta, ir tada labai ir tiek darbuotojai labai gerai, tiek ir darbdaviai labai gerai. Dabar tie pagrindiniai aspektai, Jolita juos jau paminėjo, aš juos labai trumpai paminėsiu, tai yra užfiksuota nuotolinio darbo vieta. Šitoj vietoj ir Jolita minėjo apie tą patį, kad reikėtų užfiksuoti tam konkrečią vietą ir to gali būti dvi vietos, gali būti tris vietos, gali būti tikrai nemažai tų vietų, kiti nurodo ir tris vietas, jeigu, sakykime, turi tam būtą, sodą ir dar kažkas, tai tikrai taip. Tačiau vėlgi paliekama čia tokia pasitikėjimo. Turėtų likti daugiau tarp darbuotojų ir darbdavio šitoje vietoje, kad pasitikėti, kurgi tas darbuotojas yra. Ir aš manau, kad jeigu nuotolinis darbas tęsis ir toliau, taip plačiai naudojamas bus kaip ir dabar, tai jeigu žmonės pradės keliauti į savo sodus, ta prasme, už miestų, tai vėlgi tas klausimas kelių vietų, darbo vietų, tikrai gali būti labai, labai svarbus. Nes vėlgi tai vasarą irgi tokių buvo labai nemažai skundų, kuomet dirbant nuotoliniu būdu iš savo sodo. Darbuotojas darbo metu, ne savo, ne pietų pertraukos metu, o darbo metu, bet laikas vėlgi pakartosi nebuvo nustatytas konkretus, pradėjo su žoliapjove pjauti ten žolę ir kažkur susižeidė. Ir dabar jis labai norėjo, kad tai būtų pripažinto nelaimingo atsitikimu, nes norėjo gauti išmoką 100%. Tačiau jo darbas yra susijęs su telekomunikacijomis, tik tai jis visiškai neturėjo su to žoliapjove nei dirbti, nei nieko. Jisai kaip ir savavališkai tą darė. Tai vėlgi, tokių, manau, dalykų pasikartos, nes atšils natūraliai, žmonės patrauks jau į kažkokią kitą vietą. Dabar antras dalykas, jau Vita minėjo, dėl nuotolinio darbo reglamentuojančių dokumentų, tvarkų ar papildyti jau esamos darbo tvarkos taisyklės ar parengti naujas. Daugelis nenori taisyti esamų, nori kažkokių naujų, nes visi tikisi, kad vieną dieną pasibaigs visą tai ir nebereikės. Tai čia jau jūsų teisė pačių rinktis, bet nuotolinio darbo reglamentuojančiuose dokumentas labai svarbu nurodyti tiek tą vietą, tiek tą laiką, kada tas žmogus turi dirbti, o ne bet kada ir vėlgi. Dabar apie darbo priemonės, tai taipogi kalbėjo jau labai plačiai ir aiškiai pasakė dėl darbo priemonių ir tas labai svarbu. Papildomai išlaidų kompensavimas, čia atskiras dalykas, dėl kurio mes irgi gauname ne vieną skundą, kuomet darbuotojas skundžiasi dėl interneto, sakykime, spartos. Arba dėl interneto greičio, arba dėl interneto duomenų, kurių jam reikia, kad namuose atlikti tam tikrus, sakykime, darbus. Tai jam anksčiau to nereikėjo, nes jis natūraliai mažiau laiko praleisdavo, jam nereikėjo tokio duomenų kiekio siūsti ir taip toliau. Dabar atsiranda tas poreikis. Ir visada yra klausimas, ar va tai yra tos jau išlaidos papildomos, ar ne tos išlaidos. Ar jau va čia tas, dėl kurio aš galiu kreiptis. Bent jau mano žiniomis, kiek aš žinau, yra viena byla, vienas žmogus yra kreipęsis į teismą su ieškiniu prieš darbdavį. Būtent dėl tokių papildomų išlaidų kompensavimo, tarp jų ir interneto, ten yra ir šildymo dar išlaidos ir visa kita, suma ten nėra labai didelė, iki berods iki 1000 ar iki 1,5, kažkas tokio. Bet žmogus taip pasiskaičiavo, nemačiau, ir kiek žinau, teismo sprendimo dar nėra, nes buvau pasižiūrėjęs, tai kol kas nemačiau, kaip ten išsisprendė tas reikalas. Tai vat labai būtų įdomu pasižiūrėti. Ką teismas pasisakys. Tai papildomų išlaidų kompensavimas turėtų būti labai turbūt apspręstas. Kiek žinau, įmonė sprendžia tos problemas, nežinau kaip jūs, kiti sprendžia elementariai, labai paprastai, kuomet darbuotojai duodamas mobilus telefonas įmonės su neribotu internetu. Tai tuomet darbuotojas negali, sakykime, pasakyti, kad jis šiuo metu neturi internetą, internetas sutrikęs ar ten kažkur kažkas,
tiesiog įvyksta toks paprastas dalykas, kuomet darbuotojas gali pasijungti mobilų internetą, nes tas internetas dažniausiai būna neribotas darbdavio suteiktas ir naudotis visomis tomis telekomunikacijos priemonėmis, kompiuteriais, telefonais, ten ir visais kitais renginiais, ir nėra jokių problemų. Sekanti problema, labai labai svarbi problema, tai yra dokumentų pasirašymas arba susipažinimas su dokumentais, su tvarkomis, su instrukcijomis. Čia yra labai didelė problema šitoje, tai, nes tos įmonės, kurios priprato fiziškai pasirašyti, pradeda kviesti darbuotojus, ateik į darbą pasirašyti. Žmonės iš karto pradeda skambinti ir skustis mums, kad aš nenoriu eiti, čia nesaugu, čia virusas, čia yra pandemija, čia negalima ir taip toliau. Tai va, darbdaviai turėtų pasvarstyti ir pagalvoti ir aprašyti kažkokias tvarkas, kokiu būdu tie darbuotojai bus supažindinami, jeigu jie neturi elektroninio kvalifikuoto parašo, ten arba bent jau mobilaus parašo. Jeigu tų parašų jie, jeigu jie turi, tai čia nebėra jokios problemos. Bet daugelis darbuotojų, ypatingai gamyklose dirbantis, jie neturi. Jie netgi nelaimingo atsitikimo akto negali pasirašyti kvalifikuotų parašų, kuomet visi gali pasirašyti kvalifikuotų parašų, o vienas asmuo nukentėjęs pasirašyti kvalifikuotų parašų negali ir viskas iš karto sustoja. Tai, va, tai šitoj vietoj labai rekomenduočiau pasižiūrėti ir tikrai dokumentų pasirašymui, susipažinimui parengti tam tikras tvarkas, kad būtų labai aišku, kadagi jau laikoma, kad darbuotojai susipažino su tą tvarka ir kadagi jau laikoma, kad jau tinkamai jį supažindinant jį. Tai šitoj vietoj tie dalykai labai labai svarbus, nes dabar va, tai ir šiandienos ryte toks įskundas buvo, kuomet darbuotojas aiškina, man kažkas atsiuntė elektroninių paštų, aš ten nesupratau, kad ten atsiuntė kažkiek mažom raidėm parašyta, aš nelaikau tai susipažinimu. Darbdavys tai laiko susipažinimu, o jau nelaimingas atsitikimas įvyko. Tai supranta, tai dabar va, reikės aiškintis, tai ar čia buvo tas susipažinimas ar nebuvo. Tai tam matyt, kad išvengti labai gerai reikėtų pagalvoti. Dėl darbo ir poilsio laiko valdymo, tai lygiai tas pats, kaip jau ir buvo kalbėta, šitoje vietoje tikrai labai daug problemų yra. Tikrai žmonės, kai kurie sunkiai sugeba valdyti tą laiką ir kiti pradeda piknaudžiauti, mes ir tokiu atveju matome, kuomet darbuotojai sako, kad aš visą laiką dirbu viršvalandžius, nes aš visada visus laiškus siunčiu 9 vakare, pusę 10 vakaro, 10 ir taip toliau, tai dabar praeidam aiškintis, tai kad čia dabar yra, kodėl tas darbdavys nemoka už tas viršvalandžius. Pasirodogi viskas labai elementaru, tai darbdavio laikas numatytas nuo 8 iki 5 valandos. Žmogus savo nuožiūrą taip susitvarkęs tą savo laiką ir taip daro ir po to pradeda prašyti iš darbdavio apmokėjimų. Tai dabar pasikeitė, kai kurie keičia tvarkas, kad atsit po darbo valandų nėra parašyti, nebent būtų atskiras kažkoks tai darbdavio tiesioginio vadovo nurodymas kažkokiam ten konkrečiam projektui ir taip toliau, kad reikėtų jį pabaigti. Tai tas irgi turėtų būti, nes tokių dalykų jau yra irgi pas mus. Na, mes jau tokių gaunam skambučių ir kad įmonės to, ta prasme, vat, neapsprendžia tokių dalykų. Dabar kiti klausimai, kurie labai turbūt irgi turėtų būti svarbus, nes dėl jų irgi kreipiasi. Aišku, kiekviena jūsų įmonė, kurią jūs dirbote, tai turbūt skirsis dėl asmeninio apsaugos priemonių. Kai kuriem darbuotojams įsivaizduoja, kad jeigu jau jie išėjo dirbti nuotoliu, tai jiems irgi darbdavys turėtų duoti kažkokias medicinines kaukės, pirštinės ir taip toliau, nors jie dirba iš namų. Tai vėlgi, čia žinau, kad kiti duoda, sako, pasimkit ir pasirašykite. Kiti sako, ne, jei išėjo iš namus, nieko neduosiu. Tai va, tai aš jums sakau tik, kad tokie yra pavyzdžiai. Yra pastovus interneto ryšys, aš jau šiek tiek paminėjau jį, tas irgi labai dažnas skundas, ypatingai tų žmonių, vat, jeigu pamenat čia prieš porą savaičių, kuomet buvo tas didžiulis snygis ir kai čia tie laidai nutruko ir tikrai buvo sunkus pravažiavimas, tai tikrai labai daug darbuotojų patyrė šito interneto ryšio, nes nebuvo elektros ir taip toliau. Ir tada labai smarkiai visi tas tvarkas irgi pradėjo savo taisyti. Telefonus mobilus irgi, nes vėlgi skundžiasi labai daug žmonės ir kreipiasi irgi, kad jų sąskaitos padaugėjo, nes jie neturėjo neriboto plano, dabar jau pradėjo daugiau kalbėti su asmeniniu telefonu. Tai čia turbūt irgi labai akivaizdu. Darbuotojų pasiekiamumas. Čia esminis turbūt klausimas yra net ne telefone, o būtent tai, kad jeigu yra susitarta, kad darbuotojų tada ir tada, bet darbuotojas kažkodėl nepasirodo. Sakykime, neprisijungia ir iš vis neatsiliepia į telefono skambučius, neįmanoma pasiekti to darbuotojų. Tai čia šitokie klausimai yra labai svarbus. Irgi pagalvoti apie tai. Čia šalia vat, yra, būtų galbūt galima pagalvoti apie kontaktinius asmenius, kai darbuotojas neatsako, pavyzdžiui, kelis kartus nustatytų laikų. Ypatingai tai taikytina darbuotojams, kurie gyvena, sakykime, arba kurie yra vieniši, kurie neturi šeimos, kurie gyvena po vieną,
arba tokiesnėse vietose, nes būna tokiu atveju, kuomet ir 3, ir 4 dienas darbdavys negauna jokių žinių iš to darbuotojo. Ir pradeda žymėti kažkokias, sakykime, nu, pravaikštas, nes natūraliai jis negauna grįžtamo ryšio, o rezultate pasirodo, kad žmogus jau ten pakliuvęs į ligoninę, be sąmonės ten kažkur yra ir taip toliau, ir kokia čia be pravaikšto, suprantate. Tai tam, kad nevyktų tokių dalykų ir nebūtų čia tokių dalykų, tai galbūt kontaktinių asmenų kažkokiu tai galima turėti, kiek aišku darbuotojas jau sutinka. Darbuotojų blaivumo nustatymas šitų gavimų jau ne vieną ir ne du skundus, labai daug skundų yra, kuomet darbdaviai teigia, kad prisijungia nuotoliniu būdu prie kažkokios, tai sakykime, susitikimo, konferencijos, nesvarbu, prie kažkokio renginio ir jie mato ir akivaizdžiai jiems atrodo, vizualiai jiems atrodo, kad darbuotojas yra neblaivus arba apsvaigęs nuo kažko. Jie pradeda prašyti, kai kurie nušalina darbuotoją nuo darbo, nemoka už tą dieną darbo užmokesčio, tada darbuotojas tam eina tikrintis savo blaivumą, nesmens veikatos priežiūros įstaiga ir tokiu būdu tas konfliktas sprendžiasi. Nes yra tikrai būdų, kaip galima pasižiūrėti ir valstybinės darbo inspekcijos tinklalapį yra rekomendacijos, kaipgi be alkotesterio pasižiūrėti ir įsivertinti, ar žmogus yra blaivus ar ne. Man irgi tokie buvo skambučiai labai keisti ir tie skundai, bet kai kurie iš jų tikrai pasiteisino, nes tikrai žmonės buvo neblaivus. Tai turbūt reikėtų apie blaivumą nustatymą irgi pagalvoti, ar tai tą esamą tvarką kažkaip papildyti, arba kažkur prie nuotolinio darbo reglamentuojančių dokumentų. Kanceliarinės išlaidas irgi labai, labai dažnai dabar irgi visiems pradėjo aiškinti, kad va, aš tam kažką nusipirkau, popieriuką, sąsiuvinėlį, darbdavys, aišku, gali sakyti, kad tu nieko neturi rašyti ten, arba parkeris, arba kažkokie tušinukai, rašikliai ir prasideda tikrai žymekliai, trintukai ir tada žiūrimo, kad tos sąskaitos didėja ir didėja, tai kiti nuvažiuoja į ofisą pasiimą, kiti irgi vat, bando su darbdaviu tartis dėl kanceliarinių išlaidų. Dabar nuotolinio darbo atlikimo vietos palikimas administracijai leidus. Čia labai svarbus klausimas šitoje vietoje tame, kad dėl nelaimingo atsitikimo įvykimo. Pati sutyrus vieną nelaimingą atsitikimą visai nesenai, kuomet tikrai administracijai leidus, darbuotojas paliko tą darbo vietą, važiavo polikliniką ir ten atsitiko jam pakeliui tas dalykas. Tačiau darbdavys, kai sužinojo, kad tas atsitiko, jis iš karto atsitraukė atgal ir sako, ne, neleidau ir taip toliau. Darbuotojai sako, ne, aš skambinau, aš leidau. Tai dabar va, tas, kad ginčas tas nesirutuliuotų toliau, tai va, aiškinamės viską. Bet iš tikrųjų, nuotolinio darbo atlikimo vietos palikimas administracija leidus, netgi va, tas pas nuėjimas pas gydytoją arba kažkur, tai turėtų būti labai aiškiai apibrėžtas, kad būtų labai aiškiai suprantama, kad, sakykime, kad nekiltų tokių dalykų, kad aš leidau, neleidau ir taip toliau, ir nebūtų ginčio. Dabar dėl COVID lygos irgi labai dažnai yra tas dalykas, kuomet darbuotojai dirba nuotoliniu būdu ir darbdavys nuolatos teiraujasi kiekvieną savaitę, ar tu nesusirgai, ar tu nekontaktavai, ar tavo artimoje aplinkoje kažkas ten susirgo, nesusirgo, kontaktavo. Iš tikrai labai daug tokių teiravimas yra ir mes irgi gavom tokių skambučių, kad žmonės sako, kodėl aš turėčiau sakyti, kad aš dirbu nuotoliniu, niekur nevaikštų ir taip toliau. Nu, tai jaugi, tai aišku, darbdavys gali teirautis, jeigu tai neprieštarauja ir jeigu tai yra su kokiu, sakykime, su tikslu apsaugoti kitus darbuotojus. Bet jeigu darbdavys, sakykime, darbuotojas pilnai dirba nuotoliniu būdu, tai tas apsaugojimas toks abejotinas, sakyčiau. Bet vėlgi, čia kiekvieno atveju reikėtų spręsti individualiai. Vėlgi, tie kontaktiniai asmenys ir jų, sakykime, kažkokie kontaktai, kad išsiaiškinti, tikrai labai pravartu žinoti. Leidimas vykti įmonės buveinę, esant neįgaliotiniams darbams. Vadovo leidimai irgi labai svarbus dalykas. Vėl tokių nelaimingų buvo atsitiko, kuomet buhalterė dirbdama namuose, sugalvoja, kad nu, jei kažko reikia ir jinai dabar nuvažiuos į darbą, dažniausiai visi vyksta atsispausdinti, nes neturi spausdintuvų, arba nuskanuoti kažką, ar taip toliau. Vyko ir vyko, tada tiesioginis vadovas sako, šiai niekas jai neleido niekur vykti, kodėl jinai vyko, paliko savo tą vietą, savo nuožką. Tai va, turbūt šitoje vietoje labai svarbu, apibendrinant, labai svarbu pasakyti, kad darbuotojas turėtų darbo metu, kaip ir jisai būdavo biure, taip ir jisai dabar yra namuose, tai jis turėtų labai aiškiai žinoti, kad dabar tai yra darbo laikas. Jeigu aš noriu kažkur eiti ir kažką daryti, tai aš turiu gauti leidimą iš savo vadovo, kad arba informuoti jį kažkokiu tai elektroniniu paštu ar dar kažkaip, kad aš kažkur einu ir dabar nebūsiu kurį laiką pasiekimą, sakykime. Dėl darbo sąlygų, tai jau kalbėjo gerbimo Jovita apie profesinės rizikos vertinimą. Ir dėl duomenų tvarkymo ar tinklo apsaugos, tai tikrai duomenų tvarkymas labai dažnai yra atsiradęs, nes žmonės nusineša labai daug dokumentų su duomenimis ir darbdavys apie tai nepagalvoja. Ir tinklo apsaugos irgi. Kiti sako, kad ten kažkas prisijungia, nepažįstami, žino, tai irgi darbdavys turėtų galbūt pagalvoti kažkokiu tai būdu,
per IT sistemas įsirengti kažkokias tai saugos lygis. Dabar aš šiek tiek apie iššūkis, aš jau pabaigai, nu čia tiesiog, tai aišku, iššūkis yra pats didžiausias iššūkis darbdaviams, tai yra kontrolė ir pasitikėjimas, ką mes matom, tai vieni labai nori kontroliuoti ir tada demotivuoja pakankamai darbuotojus, kiti pasitiki ir nori įsitikinti, kiek gali patys darbuotojai. Kaip neperlenkti lazdos, labai sunku atsakyti, matyt, kaip neperlenkti, nes psichosocialinė rizika šito vietoje tikrai yra labai didžiulė. Ir tikrai tą matome, nes aš jums galiu atvirai pasakyti, aš pati konsultuoju konsultacinių telefonų valstybinės darbo inspekcijos kiekvieną dieną, kažkiek tai valandų, kiek pavyksta dėl darbo užimtumo. Yra tikrai ne vienas skambutis, kuomet žmonės tiesiog verkia į ragelį dėl tokių kažkokių tai kontrolės ir pasitikėjimo klausimų. Tai, kad darbdaviai nepasitikė, kad kontroliuoja labai smarkiai ir taip toliau. Tai nežinau, ar čia bendra psichosocialinė būsena visos šalies dabar jau tokia sudėtinga pasidarė, ar čia tik tai pavienių darbdavių. Bet tikrai to pasitikėjimo matyti reikėtų daugiau, jeigu jie užleidžia į nuotolinį darbą, arba tada jau neleidžia ir viskas, nors neleidimo irgi turėtų būti pagrindai. Dabar vėlgi darbo poilsio laikas labai, labai svarbus iššūkis, tai yra tie viršvalandžiai ir pagarba asmeniniam laikui. Tai taip, kaip ir Jovita minėjo, tai teisė atsijungti, labai svarbu. Laikytis reikėtų patiems darbdaviams laikytis ir kad tie papildomi viršvalandžiai nebūtų perdegimo, streso. Aišku, daugelis sakome, aš pats noriu ten dirbti. Nu, žinot, aš esu girdėjusi skambučių, kuomet darbuotojas, kuris turi neįgalumo lygį ir sako, aš noriu dirbti tokį darbą, aš sutinku pasirašyti. Tai, žinot, tai daug kas ko nori, bet vis tiek yra teisės aktai, kurių reikėtų laikytis. Čia su norais yra irgi labai atsargiai. Nu, ir paskutinis, turbūt, mano akim žiūrint, vienas labai svarbių iššūkių, tai yra ryšio su darbuotojais palaikymo, komunikacija, matyt, visų šitų problemų, kurį aš vardėjau čia savo 20 minučių pristatymę, tai yra būtent susijęs su darbuotojų komunikacija, darbdavio darbuotojų komunikacija. Nes, sakykime, tas nepalaikymas ryšio yra labai žalingas, manau, nes ta nežinomybė, baimė, klaidų didesnė tikimybė, nerimas ir visa kita tikrai neprideda darbingumo darbuotojų. Tikrai ne. Ir, pavyzdžiui, bet ir to darbdaviai, kurie nebai nenori to ryšio palaikyti, nežinau dėl ko, bet tikrai tai nėra labai sunku organizuoti kažkokį nuotolinį susitikimą, visiems pasišnekėti, kad 20 minučių, nieks nesako ten valandas. Bet tiesiog tas yra bendras pasikalbėjimas galų gale apie pačios darbovietės darbo kažkokius tai ypatumus. Juk vis tiek kažkas vyksta ir natūraliai, kai būdavom biure, vis tiek turėtumėm susitikimus, pabendraudavom, tai kas draudžia perkelti visą tai į sakykime, į nuotolinių būdų kažkokį tai susitikimą. Tikrai tas labai svarbu ir manau, kad nereikėtų apie tai pamiršti. Nebūtinai tai įstaigos vadovas, tai galėtų daryti skyriaus vedėjai savo lygmenį kažkokiam tai ir su savo darbuotojais aptarti esminius dalykus kažkokius labai svarbius. Nu ir labai patėjau paskutinę skaidrę, jau ilgai jūs nevarginsiu. Čia yra dėl COVID prevencijos, kuomet darbdavys pasiūlo raštu dirbti darbuotojui, kuris kelia grėsmę kitų darbuotojų sveikatai. Nu, sakykime, sužino, kad ten kažkur kontaktavo, bet irgi reikia nepamiršti, kad tai turi būti pagristas nušalinimas, jeigu nušalino darbuotojui. Yra tikrai tokių paklausimų mums labai daug. Dėl to, kada yra pagrista, kada yra nepagrista, kadagi ta sveikatos būklė kelia, kada nekelia. Tai labai turbūt vienareišmiškas atsakymas yra paprastas. Jeigu žmogui nustatyta COVID liga ir jam yra nustatyta izoliacija, tai jis neturėtų būti darbo vietoje. Tai čia tokie atrodo labai paprasti dalykai, tačiau žmonės vis tiek kai kurie darbo vietoje. O būdavo tokiu atveju, kuomet darbdaviai netgi sutikdavo darbuotojams, sakydavo, kad mes sumokėsim už jūsų tą baudą, bet jūs ateikite dirbti. Tada skambina jau tie kiti darbuotojai ir skundžia taip darbdavį, nes vat, jis taip pasakė. Aišku, po to ten, žinot, rezultate ten visko buvo, bet esmė yra ne ta, esmė yra tame, kad jeigu tikrai darbuotojas sveikatos būklė kelia pavojų kitiems, tai tikrai motivuotų ruštų galima pasirkti nuotoliniu būdu, jeigu tai įmanoma. Tai šitoje vietoje reikėtų tą apsvarstyti, pagalvoti, bet tai turi būti pagristas. Jeigu, sakykime, nušalina, jeigu darbuotojas nesutinka ir nušalina, tai tai tikrai turi būti pagristas, nes visi dabar skundžiasi tikrai labai daug. Ir pabaigai, ką norėčiau pasakyti, tai labai smagu, kad mes labai persiorientavom Lietuvoje nuotolinį darbą, kad daugelis tikrai tvarkingai ir sąmoningai supranta nuotolinį darbą. Taip, kad yra pavienių tokių atvejų, gal ir ne pavienių, aišku, čia galima ir teritorinių principų, ir netgi amžiaus, sakykime, kriterijumi vadovautis, jeigu jūs prašytumėt mane, pavyzdžiui, ir pagal amžių, aš irgi pasakyčiau kažkiek tai, kiek kokia amžiaus kategorija yra kokių problemų.
Taip, aišku, matyti, mūsų mentalitetas vis tiek įtakoja visas šitas problemas. Tai tiesiog siūlau jums dirbti saugiai ir tikrai su nuotoliniu darbu apsitvarkyti, apžvelgti galbūt kažkokios, tai va, mano minėtas problemas, jeigu nebuvo apžvelgtas, o jeigu buvo apžvelgtas, tai labai puiku. Tai ačiū Jums labai dar sveiki, tai mano jau pranešimas baigėsi, tai lauksiu iš Jūsų klausimų. Perdodu žodį, kas sekantis pas mus. Taip, Vesta, labai ačiū už įdomų pranešimą. Dar grįšime ir užduosime Jums keletą klausimų po Dalios pranešimo. O dabar norėčiau pakviesti Dalią Foigt-Norvaišienę pristatyti savo temą. Labai diena. Girdisi. Tai aš jau galiu pradėti, ar ne? Labai diena. Na, mano pagrindinė pranešimo diena. Kaip suvaldyti pandeminius iššūkius? Apskritai, ar tokia misija įmanoma darbdaviams ar ne? Na, klausydama puikių prieš mane skaičiusių pranešimus pranešėjų, tiek Jovitos, tiek Vestos, na, pati susidūriau su iššūkiu. Kaip man nepasikartoti galbūt to, kas jau girdėta, ką jau jūs girdėjot, bet aš pabandysiu nesikartoti, o akcentuoti, atkreipti dėmesį galbūt į kai kurios dalykus ir truputėlį plačiau kalbėsiu, ne tik tai apie nuotolinio darbo specifika, bet ir šiek tiek darbo biure ir apskritai darbo organizavimo. Taigi, pirmiausia, pradėsiu, aišku, nuo nuotolinio darbo, čia mes labai gerai girdėjom ir daug ką girdėjom, tai aš akcentuosiu tik tai, ko galbūt negirdėjo. Taigi, kaip tinkamai įforminti? Kaip minėjo Vesta, kad yra du pagrindai skirti nuotolinį darbą. Taip nustato darbo kodeksas, tai nuotolinis darbas skiriamas arba darbuotojo ir darbdavio susitarimu, arba darbuotojo prašymu. Tai darbuotojo prašymas, aš truputėlį apie jį pakalbėsiu, jis galėtų būti, tai būtų naudingiau darbdaviui. Ne tik tai sausas pusės ten eilutės, sakym, prašymas, kad prašau mane leisti nuo tada dirbti nuotoliniu būdu, bet tai galėtų būti patvirtinta darbdavio forma pateiktas prašymas, kuriame galėtų būti tokie pagrindiniai nuostatai, kaip laikotarpis, nuo kada iki kada darbuotojas pageidauja dirbti, darbo vieta, darbuotojus įpareigojimas laikytis bendrovėje patvirtintos nuotolinio darbo tvarkos. Darbuotojo kontaktiniai duomenys, taip pat patvirtinimas, kad darbo priemonės yra saugios. Taip pat kitos reikalingos išlygos įsipareigojimai. Ir dar labai svarbu, kad nustatyta būtų, kad toks darbuotojo prašymas, jis pradeda veikti, pradeda galioti tik tada, kada darbdavys patvirtina. Darbdavys patvirtina savo nuožiūrą. Taigi, darbuotojo prašymas yra vienas būdas skirti darbą nuotoliniu būdu ir kitas būdas yra susitarimas tarp darbuotojo ir darbdavio. Atskiras susitarimas gali būti be abejonės ir darbo sutarties dalis, tai yra darbo sutarties papildymas. Ir jeigu tai yra darbo sutarties papildymas, tai labai atkreipti dėmesį į pagrindinės sąlygas, kad tai turi būti pirmiausia darbdavio raštiškas pasiūlymas papildyti darbo sutartį ir turi būti duotos 5 darbo dienos darbuotojui įsivertinti ir sutikti arba nesutikti. Tai taip pat naudinga turėti ne tik tai arba susitarimą, arba prašymą,
bet taip pat jau čia buvo tiek Jovitos, tiek Vestos minėta, turėti arba atskiras nuotolinio darbo taisyklės, arba papildytas vidaus tvarkos taisyklės, kurios yra pagrindinis dokumentas, kaip nurodantis, kaip dirbama įmonėje. Ir tai galėtų būti papildymas tų taisyklių, be abejo, nes galėtų būti dar ir kitos taisyklės, tai technologinių informacinių priemonių naudojimas darbuotojui kontroliuoti ir panašiai. Tačiau atkreipkite dėmesį, kad visos tos taisyklės taip pat turėtų būti suderintos su darbuotojų atstovais. Na, dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad apiforminimas turėtų būti rašytinis. Tai jau labai aiškiai pateikdama, tiesiog neginčytinus pavyzdžius, sakė Vesta, kad jeigu kas nors atsitiks, na, su tuo darbuotoju, tarkim, šiandien buvo girtas pagautas kažkur, bet jeigu jis dar būtų padaręs avariją ir jeigu vėlgi kiltų klausimas, ar tai jis dirbo nuotoliniu būdu ar nedirbo, ar iš viso dirbo ar nedirbo, tai darbuotojas labai būtų daug sukėlęs problemų darbdaviui. Taigi, neužmirškime, kad būtina raštu patvirtinti. Na, aš savo klientams siūlau ir patariu ir parengiu atskirus susitarimus dėl nuotolinio darbo. Tai kas turėtų būti tokiuose susitarimuose? Tai visų pirma, be abejonės, konkreti darbo vieta, tai ar būtų darbuotojo namai, ar pavyzdžiui, jeigu darbuotojas dirba iš užsienio, tai galėtų būti, pavyzdžiui, jo giminaičių kur nors namai, Marbėjoje, Ispanijoje, ar viešbutis konkretus Maldyvų saloj, ar dar kur nors. Taip pat reikėtų susitarimą parašyti, ar dirbama visą darbo laiką, ar visos darbo funkcijos, ar tik kai kurios darbo funkcijos dirbamos nuotoliniu būdu, padalinys, arba asmo, kuriam reikia atsiskaityti, kaip atsiskaityti, kada atsiskaityti, kokiu dažnumu. Na, čia daug labai kalbėjo apie darbo priemonės ir papildomas išlaidas, kurias reikia kompensuoti. Aš gal nesikartosiu, tik gal priminsiu, kad pas mus Lietuvoje, kaip Vesta sakė, yra jau užvesta teismo byla, tačiau nesenai teismas Šveicarijoje nusprendė ne tik, kad paskirti, kad darbdavys turi atlyginti darbuotoją ten interneto įsirengimo išlaidas, elektros išlaidas, bet ir dalį nuomos mokesčių padengti. Taip kad valstybių praktika eina irgi ta linkme, kad darbdavys tą turi padengti. Ir kad nekiltų didelių problemų, pavyzdžiui, dirbant iš užsienio ir dar iš trečiosios šalies, kur interneto paslaugos yra labai brangios, tai na, reikia labai pamatuotai pasverti ir pažiūrėti, ką įrašyti į susitarimą, kiek tų išlaidų dengti, kiek jos yra protingos. Taip pat daug buvo kalbėta, aš nesikartosiu, dėl darbo organizavimo, kad reikia nurodyti, kada darbas prasideda, kada baigiasi, kaip ir kada darbuotojas pasiekiamas, taip toliau. Kaip komunikuojama su darbdaviu? Na, telefono skambučiais komunikuojama, ar video skambučiais, ar kokiais nors kitais būdais, tiesiog elektroniniais laiškais. Vėlgi, gerai būtų įrašyti darbuotojo pareigą atsakyti į tiesioginio vadovo, kitų darbuotojų elektroninius laiškus, skambučius. Ir man vat, teko pačiai matyti darbdavio dokumentą, kur įrašytas įsipareigojimas ir įpareigojimas darbuotojo pasirodyti įprastoje darbo vietoje darbdavį pareikalavus. Kad per tiek laiko, pavyzdžiui, per vieną valandą jis turi pasirodyti darbo vietoje. Na, vėlgi čia reikėtų labai aiškiai nurodyti, kokiais atvejais ar visais atvejais tai turėtų būti, ar tai turėtų būti tikrai pagrįsti atvejai, kada yra būtinumas pasirodyti to darbo vietoje, nes dėl tokios nelabai apibrėžtos sąlygos jau yra kilę ginčų.
Dabar pakalbėkime apie kai kuriuos dalykus, čia Jovita užsiminė, kada dirbama iš užsienio, nes tokiu atveju dažnėja ir iškyla, aišku, mokestiniai klausimai. Tai, kaip Jovita minėjo, gali iškilti klausimas, kad nebūtų traktuojamas tas darbo iš užsienio kaip nuolatinė buveinė ir tuomet turėtų įmonė mokėti mokesčius toje užsienio valstybėje pagal tos užsienio valstybės teisę. Tai yra keli momentai, kada jau objektyviai to išvengiama, tai priklauso nuo to, kiek darbuotojas dirba užsienyje. Jeigu jis per 12 mėnesių dirba mažiau negu 183 dienas, tai nėra pavojaus. Ir taip pat, aišku, kita sąlyga, tai yra, ar ta pati įmonė nevykdo, ar nesiruošia vykdyti kokias nors veiklos. Tai jeigu šitos dvi sąlygos yra, nevykdo nei veiklos, nei ilgiau nebūna užsienyje, tai tuomet mokesčiai mokami Lietuvoje. Taip pat labai prašau atkreipti visuomet dėmesį ir aš rekomenduoju ir įrašau į susitarimus tarp darbuotojo ir darbdavio, kad darbuotojas, dirbdamas užsienyje, jisai neatstovaus savo darbdavio ir darbdavio vardu nesudarys jokių sutarčių. Nei, ar tai būtų sutartis su klientais, ar tai būtų sutartis su tiekėjais, ar kokios nors kitokios sutartis su valstybės institucijom. Tačiau iškyla didesnė problema, kada nuotoliniu būdu dirba vadovas. O vadovas privalogi atstovauti savo įmonę ir sudaryti sutartis. Tai tuomet patartina įvertinti šitą ir aišku visais atvejais pasižiūrėti, kokia yra sutartis dėl dvigubo apmokestinimo išrinkimo tarp Lietuvos Respublikos ir tos užsienio valstybės, kurioje dirba darbuotojas arba vadovas. Ir būtinai atkreipkite dėmesį, jeigu jūsų darbuotojas dirba ilgesnį laiką iš užsienio, daugiau kaip tas 183, ir pasižiūrėkit, kaip jūs... Ar jūs privalote toje užsienio valstybėje įsiregistruoti mokesčių mokėtojų? Kaip yra, pavyzdžiui, Lietuvoje, jeigu užsienio įmonė, užsienio darbdavys samdo Lietuvos rezidentą, jis privalo užsiregistruoti mokesčių inspekciją. Dėl sodros mokesčių, tai čia vėlgi pagrindinis kriterijus yra, ar ta valstybė, kurioje dirba darbuotojas, yra ES arba ES narė. Tai tokiais atvejais galioja Europos reglamentai ir pagrindinis sąlyga yra mokami sodros mokesčiai ten, kur dirba darbuotojas. Jeigu darbuotojas dirba trečioj valstybėj, su kuria nėra jokių sutarčių tarp Lietuvos ir tos valstybės, tai tuomet mokama pagal Lietuvos teisę sodros. Dėl PSD, tai Lietuvos gyventojai, Lietuvos piliečiai, jeigu jie daugiau kaip 6 mėnesius dirba ne iš Lietuvos, o iš užsienio ir tai yra deklaravę tokį darbą, tai jie PSD nemoka. Oi, nespėsim per 5 minutės. Gerai, tai dabar labai trumpai apie darbuotojų saugą sveikatą. Jeigu darbuotojai dirba iš užsienio, tai labai svarbu, kad darbdavys jiems suorganizuotų mokymus, parengtų klausimyną ir patys darbuotojai užpildytų klausimyną ir tuomet darbdaviui būtų lengviau įvertinti profesinę riziką. Dar atsakysiu į tokį klausimą, kurį dažnai kelia. Ką daryti, klientai, ką daryti, jeigu, aš dabar kalbu jau nebūtinai apie darbą nuotoliniu būdu, bet apie darbą biuruose, jeigu sužinoma, kad susirgo COVID-19 darbuotojas. Ar pačiam darbdaviui atlikti tyrimą ar ne? Kokius duomenis rinkti ir kaip? Tai atsakymai pačiam darbdaviui nereikia, reikia bendradarbiauti su nacionaliniu visuomenės sveikatos centru ir duomenų rinkti kaip galima mažiau. Ir stengtis išlaikyti medicinės būklės konfidencialumą. Kiti rizikų valdymo būdai, tai labai rekomenduoju nepamiršti kitokių darbo sutarčių, ne tik tai neterminuotų, kurios tikrai įneša lankstumo, nes
Pandemijos laikotarpis pasižymi ir tuo, kad šiandien tu turi galbūt labai daug užsakymų, tiesiog vertiesi per galvą, rytoj jokių užsakymų. Poryt vėl ten, viskas vėluoja, viskas maišosi. Tai tokios sutartys kaip terminuotos, projektinio darbo sutartys, jos tikrai padeda tam lankstumui ir pasamdyti žmonių, kuriuos tu žinai, kad už tam tikro laiko galėsi daug lengviau atleisti, arba taip pat panaudoti ir kitas sutartys. Taip pat labai svarbu atkreipti dėmesį, jeigu norima keisti darbo normą, darbo funkcijas, tai vėlgi galioja tos sąlygos, kurios galioja sutarčių keitimui, 5 darbo dienos apsigalvojimui ir pasiūlymas raštu. Taip pat darbdavys gali siūlyti ir raginti paimti atostogas, jeigu nėra tuo metu darbo. Ir įvertinti, kas geriau, ar atostogauti, ar skelbti prastovą. Na, dar vat aktualiausių klausimų, kurie šiandien kyla. Ar darbdavys gali reikalauti, kad darbuotojas skiepytųsi? Turbūt visi atsakysite, kad ne. Ar darbdavys gali reikalauti, kad darbuotojai reguliariai testuotųsi? Tai mes čia turim darbuotojų sveikatos ir saugos įstatymą, 21 straipsnį, kur galima pritaikyti, kad jeigu yra tokia situacija, kad keliama grėsmė kitų darbuotojų saugai sveikatai, tai darbdavys gali pareikalauti, bet atlikti tą sveikatos patikrinimą, tas testavimas gali būti irgi prilyginamas sveikatos patikrinimui, bet patartina visą tai įrašyti vėlgi į darbo tvarkos taisyklės ir kitą kokį dokumentą. Ir jeigu tai nebus vykdoma, tai darbuotojas gali būti nušalinamas, na ir kitos pasekmės, tai gali būti traktuojama kaip šiurkštus darbo drausmės pažeidimas. Na, kai kurios įmonės jau naudoja papildomas sąlygas, papildomas priemonės, tai pavyzdžiui, draudimas. 3 draudimo bendrovės Lietuvoje jau draudžia darbuotojus, jeigu jie susirgo COVID, aišku, ten tam tikros sąlygos, turi būti tam tikro amžiaus, nesirgti ligom ir panašiai, tai susirgimo atveju jiem išmokama tam tikra pinigų suma. Taip pat apdrausti gali taip tiek darbuotojas, tiek darbdavys, ir šiuo metu Lietuvoje apdrausta apie 40 tūkstančių darbuotojų. Dar viena labai problema didelė, kuri tuo iškils. Grįžti ar ne į biurą, grįžti ar ne į įprastą darbo vietą. Darbuotojas atsisako, sako, kad aš bijau, čia vis taip pasakoju, jau dabar yra tokių, kurie bijo, kurie slaugo galbūt šeimos narius, kurie yra rizikingos būklės. Taigi, darbuotojas turi tokią teisę, jeigu yra pavojus jos sveikatai. Bet jeigu nėra pavojus jos sveikatai, darbdavys yra užtikrinęs sveikas ir saugias darbo sąlygas, tai tokios teisės nebelieka. Na kas tada? Galbūt forminti pravaikštą reikia? Na, o VDI rekomenduoja, kad lokaliniuose teisės aktuose būtų vis dėlto darbuotojams numatyta galimybė pasinaudoti aukštesnio apsaugos lygio asmeninės apsaugos priemonėmis, taip pat teikti prašymus dirbti nuotoliniu būdu, prašyti suteikti atostogos ne grafike nustatytais terminais, ypač tiem, kurie mano, kad jie yra didesnės rizikos grupėje. Na ir pabaigoje labai norėčiau palinkėti bendradarbiauti darbdaviams ir darbuotojams. Ačiū. Labai ačiū už įdomų pranešimą. Taip, tai dabar pereisime prie klausimų ir atsakymų sesijos. Ir matome pirmą klausimą, tai ar seminaro medžiagų bus galima gauti. Taip, jeigu registravotės į mūsų webinarą, gausite jo medžiagą. Tai yra, pasidalinsime skaidrėmis ir galėsite tą informaciją toliau turėti savo. Kitas klausimas, tai visų pirma, ar darbdavys turi teisę pareikalauti darbuotojo, kad jis pritaikytų savo namus, savo namuose įsirengtą darbo vietą pagal profesinę riziką. Pavyzdžiui, kad darbdavys pats pritaikytų darbuotojo namų aplinką arba darbdavys suteiktų tam tikrą kompensavimą, kad aplinka būtų pritaikyta. Ir ką daryti tokiu atveju, jeigu darbuotojas nesutinka. Tai, na, ką manote, kolegės, apie tokį klausimą? Tai
Tai nežinau, aš galiu pasisakyti, jeigu jo vytolės. Žiūrėkit, mūsų nuomonė, aš vis tiek čia dabar iš VDI pusės kalbėsiu, tai darbdavys priversti negali. Pirma, darbdavys turėtų įsitikinti tomis sąlygomis, kokios yra toje konkrečioje, sakykime, gyvenamojoje vietoje. Tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu, sakykime, mes matėm tokius skundų, kuomet, sakykime, žmogus turi labai gerą stalą, bet tačiau neturi kėdės. Tai, nu, sakykime, kėdė galima vieną iš būdų pasiimti iš biuro, galima, aišku, jeigu darbdavys sutinka, arba galima nusipirkti. Nu, tokį šiokių atveju, jeigu, tarp asme, nusipirkimos kėdės, tai yra įrengimų vertinamo, tada taip. Bet jeigu, sakykime, įrengimas, jeigu tai yra atskiro kambario įrengimas, tai turbūt ne. Bet, sakykime, stalo pirkimas, kuris gali užimti didelę ploto, sakykime, gyvenamojo ploto žmogaus ir trukdyti kitiems šeimos nariams. Nu, man akim žinant, tai būtų perteklinis šiek tiek, ar ne, dalykas. Vis tiek darbdavys visų pirma turi įsivertinti, tarp kitko mes matom tokiu atveju, kuomet kai darbdavys įsivertina riziką darbuotojo gyvenamojo vietoje, jis mato, kad darbuotojas dėl objektyvių priežasčių tikrai negali atlikti darbo. Ir tuomet jiems sudaroma galimybė dirbti biure, sėdėti vienam kabinete, nes visi kiti dirba nuotoliniu būdu, ir tiesiog eiti į darbą, nes jo darbo, sakykime, jo gyvenamoje aplinkoje ne vienas kambarys, sakykime, netitinka, ne, turi reikalavimą. Ir viskas. Tai yra tokiu atveju irgi labai daug. Žinokit, nereikia, nu, labai taip, nu, aišku, darbdavys teoriškai galėtų ten nusipirkti viską tam darbuotojui, ar ne, žinokit, jeigu darbuotojas neprieštarautų, bet jeigu darbuotojas prieštarauja, ir dar įsikištų kiti asmenys gyvenantis, tai nu, čia toks abejotinas labai klausimas būtų. Taip, aš iš tiesų pritarčiau tai nuomonį, kad galima darbuotojui pasiūlyti tam tikrų būdų įrengti arba kompensuoti darbo vietos įrengimą, ypač jei atlikus profesinės rizikos vertinimą, akivaizdu, kad yra tam tikrų trūkumų. Bet vėlgi tai turėtų būti daroma, na, suprotu, nes dar vieno lango neiškirsi darbuotojo namuose, jeigu nėra tinkami apšvietimo reikalavimai, tačiau galbūt galima nupirkti lempą ar, na, kažkokias panašias priemonės suteikti. Taip, tai perikime prie kito klausimo. Jis yra būtent apie išlaidų kompensavimą dirbant nuotoliniu būdu. Ar pakanka susitarti su naujai darbinamu darbuotoju, kad jam suteikimų darbo priemonių kompensavimas įeina į tam darbuotojui mokamą darbo užmokestį? Arba kad darbuotojas naudojasi savo tam tikrą įrangą dirbdamas namuose. Ir vėlgi klausimas yra, ar reikia susitarti konkrečiai, kiek ir už ką iš darbo užmokesčio yra kompensuojama. Na, tai aš įsivaizduoju tokią situaciją, kad pradeda dirbti naujas darbuotojas, yra nurodoma, kad, pavyzdžiui, tavo darbo užmokestis bus 1000 eurų net skaičius mokesčių. Ir šitą 1000 eurų įeis ir internetas, ir elektros išlaidos, ir visa kita. Kaip manote, Vesta, kaip toks susitarimas iš tikrųjų atrodytų, ar kokių rizikų keltų? Nu, aš labai skeptiškai žiūrėčiau į tokį susitarimą, nes, nu, sakykime, o juk darbo užmokestis vis tiek aptariamas darbo sutartyje. Tai gerai, baigsis nuotolinis darbas, ką tada darbo sutartį keis? Nu, man tiesiog klausimas toks kyla. Tai aš manau, kad iš tikrųjų tai turėtų būti darbo užmokestis yra darbo užmokesčių. Tai yra atskira už konkrečias darbo funkcijas. O papildomos išlaidos yra papildomos išlaidos, bet tos išlaidos gali būti pakankamai skirtingos skirtingų laikotarpių. Jeigu yra šildymas, nu, ir sakykime, jeigu to šildymo išlaidas, sakykime, darbdavys sutinka, ne, ir jas atlyginti, tai tuomet vasarą nėra šildymo išlaidų, supranta, tai sakykime, kompensavimas, jis kiekvienas iki būtų kitoks. Tai, pavyzdžiui, darbuotojas bus atostogose dvi savaitės ir dvi savaitės tik dirbs, tai irgi bus išlaidos kitokios. Tai aš nemanau, o iš darbo užmokesčio, tai aš nežinau, iš vis kaip galima tokį dalyką padaryti. Nes darbo sutartį yra konkrečiai nustatytas darbuotojo darbo užmokestis. Viskas. O jeigu jau keičiam darbo užmokestį, tai reiškia keičiam darbo sutartį. Tai aš nežinau, ar čia juk nekeisim, arba kažkaip nesupratau aš klausimą tada. Aš manau, kad klausimą jūs supratote gerai ir iš tiesų manau, kad labai daug praktinių problemų kiltų iš tokios situacijos, jei, na, būtų nustatytas, tarkim, 1000 eurų darbo užmokestis, na, ir laikome, kad ir internetas, ir elektra, ir šildymas, ir visos kitos išlaidos į tą darbo užmokestį įeina, kaip minėjote, vasaros laikotarpiu, tuomet darbuotojas, na, gautų mažesnį darbo užmokestį ir neaišku, kokio dydžio tas darbo užmokestis būtų. Taip. Nes, na, į tą 1000 eurų įeina
dar 200 eurų, tarkime, tų išlaidų, kurios nuolat kinta dėl, kad ir klimato pokyčių, šalčio, karščio ir panašiai, tai iš tiesų būtų sudėtinga netgi ir nustatyti, ar buvo susitarta dėl vienos iš esminių darbo sutarties sąlygų, tai yra darbo užmokesčio. Iš tiesų, aš pritarčiau nuomonę, kad tai yra gan problematiška, kad vis tik geriau galbūt nustatyti, ar tam tikros priemonės yra būtinos ar nebūtinos, arba laikyti, kad, na, tarkim, tas internetas sudaro tokią nedidelę dalį, kad, na, net neverta už tai kompensuoti, arba galbūt kažkokiu kitų būdų ieškoti šioje situacijoje. Dalia, gal jūs turite pridėti? Aš pilnai pritariu jum, bet darbo kodeksas, jisai sėkmingai nurodo, jeigu darbuotojas patiria papildomų išlaidų, tai jas privalo kompensuoti. Tai aš galvoju, kad vėlgi siekiant išvengti bet kokių ginčių, ar negeriau aptarti konkrečiai, nei darbdaviui save nuskriausi, nei darbuotojai nuskriausi, konkrečiai kokias išlaidas atlygina ir kiek. Nebūtina ten visą tą kompensuoti šildymą ar elektrą, ar kokią ten visas atbūtas patiria ar namas, ar internetą, bet galima susitarti kokią dalį. Taip, aš iš tiesų praktikoje esu mačiusi, kai dirbant nuotoliniu būdu, darbdavys moka, tarkim, 20 ar 30 eurų priemoką, kuri ir skirta tam tikroms išlaidoms kompensuoti. Tiesiog nurodoma, kad į šią priemoką įeina tam tikros išlaidos ir neprašoma darbuotojo pateikti kažkokias sąskaitas, tiesiog nėra veliamasi į išskaičiavimą kažkokios konkrečios sąskaitos, o tiesiog nurodoma, kad štai tam tikra kompensacija yra skirta būtent toms išlaidoms padengti. Manau, kad problema šiuo atveju kyla ir dėl to, kad neaišku, kur yra riba. Jeigu mes kompensuosime kažkiek interneto išlaidų, tai ar tikrai turime kompensuoti elektros, ar šildymo išlaidų, vandens išlaidų, kavos išlaidų ir taip toliau ir panašiai. Nes kita vertus, tas kiek elektros energijos išlaidų yra susiję su darbo funkcijų vykdymu, tai yra kompiuterio naudojimu, galbūt spausdintuvo ar lempos naudojimu ar kažkokių kitų elektronikos prietaisų naudojimu, yra nepaprastai sudėtingai išskaičiuoti. Tai, manau, dėl tas priežasties šis klausimas yra opus, nes nėra tokio aiškumo. Tai galbūt nustatymas, kad, na, skiriame kažkokią fiksuotą priemoką, kuri turėtų padengti tas išlaidas ir būtų gerai išeitis šiuo atveju. Na, taip, pati geriausia turbūt. Taip, dar vienas labai įdomus klausimas apie darbo nuotoliniu būdu asmens duomenis ir kišimasi į, na, darbuotojo, tai pavadinkime galbūt asmeninę erdvę. Klausimas labai ilgas, tai aš šiek tiek perfrazuosiu. Darbuotojas dirba nuotoliniu būdu, darbdavys turi įvairiausių būdų sekti, ką tas darbuotojas daro. Tai tarkim, kaip jis prisijungia ir kada prie tam tikrų sistemų, ką jis naršo internete ir panašiai. Ir klausimas yra toks, ar vis tik, jeigu darbuotojai dirba nuotoliniu būdu, darbdavys turėtų tą daryti, galėtų tą daryti ir kaip tą daryti. Manau, kad klausimas yra gana sudėtingas ir iš tiesų išeina iš darbo kodekso ribų. Ir manau, kad jis labiau yra susijęs vis tik su bendruoju asmens duomenų reglamentu, o ne su darbo kodeksu. Taip, bet aš pritarčiau. Bet jau tokia yra mano nuomonė, nes, na, nesu bendrojo duomenų reglamento ekspertė, tačiau jame yra nurodyta, kad darbdavys gali rinkti ir stebėti, na, rinkti tam tikrus darbuotojų asmens duomenis, jeigu tam yra teisėtas pagrindas. Tai pirmiausia, reikėtų nustatyti, ar toks pagrindas egzistuoja ir ar tie renkami duomenis nėra pertekliniai. Ir kitas dalykas, kuris yra labai įdomus, vis tik nėra leidžiama stebėti darbuotojo, pavyzdžiui, per video kamerą, organizuojant video įrašus darbo vietoje, su tikslu patikrinti, kaip jis dirba. Jis dirba gerai, blogai, pakankamai, ką jis veikia ir panašiai.
Tai mano nuomonė, toks per didelis kišimasis į darbuotojų asmeninę erdvę, pavyzdžiui, renkant duomenis apie tai, ką jis veikia, prie kokių sistemų prisijungia, kiek laiko būna tose sistemose ar programuose, galbūt netgi kokius klavišus jis paspaudžia, galbūt netgi periodiškai jungti jo kamerą. Tuo metu, kai jis dirba, na, aš manyčiau, būtų sunku surasti teisę tą pagrindą atlikti tokius veiksmus. Nes vis tik remiantis būtent reglamento nuostatomis priežastis, kad aš noriu rinkti tokius duomenis, nes jie man yra naudingi, nėra pakankama. Tai turi būti arba siekiama apsaugoti tam tikrą darbdavio turtą, arba turi būti siekiama išspręsti kažkokią kitokią problemą. Bet duomenis neturėtų būti renkami, na, tiesiog. Vien dėl to, kad jie yra naudingi darbdaviai, ar vien dėl to, kad tokius duomenis yra rinkti patogu. Kokia jūsų nuomonė? Dar norėčiau, pritariu, bet dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad būtina apiforminti vėlgi tokių duomenų rinkimą ir darbuotojai informuoti. Darbuotojas pagrindinė, vėlgi to paties reglamento raudona linija, kad darbuotojas turi būti informuotas. Jo leidimo sutikimo nereikia, bet informuoti jį reikia. Taip, kad parengti detalę tą tvarką, ją be to reikia suderinti su darbuotojų atstovai. Arba dar aš mačiau ir dabar tokia tendencija yra, kad dažnai darbo sutartys traukiamos. Traukiamos tokios sąlygos dėl stebėjimo, bet vėlgi nėra jos labai detalios, jos bendro pobūdžio ir ten tikrai ne viskas numatoma. Taip, bet aš siūlyčiau turėti kiekvieną įmonę, jeigu jinai tikrai tą nori pagrįstai daryti, nekontroliuoti ten darbo našumą ar ką kitą. Tai būtinai numatyti viską detaliai išdėstyti tvarkose taisyklėse, supažindinti darbuotojus. Taip, visiškai pritariu, kad priimti tam tikrą tvarką, tai pavyzdžiui, informacinių ir komunikacinių technologijų naudojimo tvarką yra labai svarbu, bet vėlgi priimant tą tvarką reikėtų numatyti, ar tos priemonės nebus per daug invazinės ir ar jos, na, turės kažkokį teisę tą pagrindą tam, kad būtų naudojamas. Nes vėlgi, kaip minėjau, pagrindinės reglamento principas yra duomenų rinkimo minimizavimas, tai yra rinkti tik tiek, kiek absoliučiai būtina. Bet ar jūs turite kažką pridėti? Ne, bet dėl šito tikrai siūlyčiau kreiptis į duomenų apsaugos inspekciją. Manau, kad jie tikrai pasisakytų, nors aš pagrindo kaip ir jūs jau įtą nematau. Taip, manau, kad būtų. Tokiu būdu negali būti perteklinio to tikrinimo. Taip. Dar vis tik matau vieną klausimą. Jei darbuotojas neturi galimybės atlikti savo darbo funkcijas iš namų, kokiu dokumentu reikėtų įforminti, jog darbuotojas galėtų vykti ir atlikti savo darbą iš darbo vietos? Kokiu dokumentu? Taip. Tai paprasčiausia, tai pirmas, kuris bendras dokumentas, tai yra profesinės rizikos vertinimas. Jeigu profesinės rizikos vertinimo metu nustatoma, kad rizika yra, sakykime, nepriimtina į toj darbo, toj gyvenamoj vietoje, sakykime, nuotolinio darbo atlikimo vietoje, tai akivaizdu, kad jeigu yra nepriimtina rizika, reiškia, jinai yra labai didelė dėl kažkokių tai veiksnių, ar dėl ergonominių, ar dėl fizikinių, gali būti dėl įvairių. Ir tuomet darbuotojas tiesiog negali dirbti toj darbo vietoje, tai yra toj gyvenamoj savo aplinkoje, tai tai yra pagrindas. Bet tai prieš tai turi būti tas atliktas profesinės fizikos vertinimas ir jisai turi būti atliktas ir turi būti išvados, turi būti nustatyta kokia ta rizikos priimtinumas ir rizikos dydis. O tik tuomet būtų galima spręsti, nes jeigu darbuotojas prašo, tai darbdavys lygiai taip pat gali tą darbuotoją atšaukti iš to nuotolinio darbo. Ir tokiu atveju mes esame matę, kuomet darbuotojas pirmą teigia, kad viskas yra gerai. Ir jis gali dirbti savo, sakykime, gyvenamoje aplinkoje. Tačiau pradėjus atlikti rizikos vertinimą, netgi išsiuntus tas apklausos anketas, darbuotojas pasižymi, kad jis ten blogai, nieko jis ten apskritai neturi ir darbdavys priima sprendimą nebeleisti dirbti nuotoliniu būdu, o tiesiog gražinti į biurą dėl to, kad jo sąlygos neatitinka. Tai va čia yra turbūt keletą dokumentų netgi būtų. Čia matyt, kiekvienoje situacijoje būtų skirtingai, priklausytų nuo aplinkybių. Taip.
Aš dar norėčiau šiek tiek paliesti tą temą dėl būtent grįžimo į darbo vietą, nes, kaip minėjau, karantino, na, tie suvaržymai po truputį atlaisinami ir, na, tiesiog gali kilti noras ar pagundas staiga visus varyti atgal į biurą. Tačiau vis tik vyriausybės nutarimas, kuriuo yra įpareigojamas tiek privatus verslas, tiek valstybinės įstaigos dirbti nuotoliniu būdu, išskyrus atvejus, kai būtina darbo funkcijas atlikti darbo vietoje, na, jis vis tik galioja, tol, kol nebus pakeistas. Kokia jūsų nuomonė, jeigu galiojant šiam nutarimui, darbdaviai staiga pradėtų siųsti darbuotojus atgal į biurą? Kad jau siunčia, Jovita. Aš suprantu. Žinokite, aš turiu iš patikimų šaltinių informaciją, kad jau siunčia, nes vien tik taip karantinui pašvelnėjus šią savaitę, tam tikroms rytim, net tai nebuvo susijęs su biurais. Tai kai kurie žmonės labai masiškai patraukė į biurus ir daug sakė, ar saugu man grįžti, ar nesaugu, ir daug klausė žmonių. Kiti rašė prašymus vėl nuotolinių, nesakė, ne, aš dar noriu dirbti nuotolinių, nes man čia kažkas baisu. Kiti labai norėjo kaip tik grįžti į tą biurą. Žinoma, čia yra matyti labai asmeniškai visiems. Bet kad grįžta, tai tikrai taip. Nes pagal paklausimų skaičių, aišku, gamyba ir nebuvo išėjusi. O biuro tikrai grįžta, ne visi, bet dalis tikrai grįžta. Kai kurie darbdaviai, protingi, kaip aš sakau, darbdaviai, kurie tausoja darbuotojus, tai jie labai elementariai. Tie, kurie labai nori grįžti, kuriems tikrai labai sunku namuose, nu, tikrai yra tokių atvejų, tai nėra ko čia slėpti, tai jie tikrai labai sudaro jiems sąlygas po vieną kabinetę sėdi, kad nereikėtų dėvėti kaukės. O tiesiog į bendras patalpas išeina su kauke į, sakykime, į toletą, ten koridorius ir visur kitur. O savo po vieną tam kabinete tas atliekama ir tas praktikuojamas, bet to tas mišrus ir dalinis, nuotolinis darbas, ar kaip čia jį pavadin, kurį aš minėjau, jis labai plačiai taikomas. Labai plačiai, jis Lietuvoje labai plačiai taikomas. Yra žmonės, kurie tikrai dirba dalį darbo taip, dalį darbo taip. Ir čia, prasme, matyt, tikrai yra funkcijų, kurios tikrai, ir žinokit, čia dėl duomenų apsaugos labai dažnai tas mišrus darbas taikomas, vien tik tam, kad darbuotojas neneštų visos medžiagos iš namų, tai yra iš darbo į namus, o tam, kad tam tikrus veiksmus jis galėtų atėjęs atlikti darbe, kur vis tiek saugumo lygiai, ne, informacijos ir duomenų apsaugos tikrai aukšti. Nu, bent jau turėtų būti aukštinė, nes namuose tikrai neįmanoma ir manau, kad tikrai grįš ir po truputėlį grįš, bet klausimas tik tai, ar grįš visi, aš manyčiau, kad ne. Aš manau, kad bus ta, kaip angliškai sako, new normal, ne, kažkas bus kitaip, aš manau, kad vis tiek dalis žmonių pasiliks. Bet to dabar labai, jeigu žiūrėti iš VDI, aktualių aš šito neminėjau, nes kažkaip negalvoju, kad jūs kalbėsite apie užsienio šalyje dirbančių, tu prasme, nuotolinį darbą, bet tikrai tokių labai padaugė ir šį čia slypi labai daug pavojų. Vienas pavojus dėl papildomų išlaidų, nes jeigu užsienį žmogus dirba, sakykime, kad dirba tai Ispanijoje, ne, buvo vienos valstybinės institucijos darbuotojai, mus kreipėsi, nes norėjo dirbti iš Ispanijos konkrečiai, nes jos vaikai ten gyvena. Tai bet interneto ryšys, jūs suprantat, kaina interneto ten, ir interneto čia, ir realiai darbdavys nesutiko vien tik dėl šito papildomų išlaidų, suprantat? Tai pasirinkti reikėjo arba išėti iš darbo ir važiuoti į Ispaniją, arba likti čia ir dirbti nuotoliniu būdu. Nes darbdavys turi tokią teisę nesutikti, nes dirbant tai užsienyje sveikatos draudimo prasme. Jeigu tai Europos Sąjungos šalis, mes netrašim tokį atsakymą. Tai dar tai yra darbo Europos Sąjungos sveikatos kortelė, ta draudimo, ar ne, ten pirmos tos pagalbos. Vis tiek tai yra kažkaip lengviau tam ir visa kita. Tačiau jeigu tai nėra Europos Sąjungos šalis, o tada tai yra daug sudėtingiau. Ir kaip jūs minėjote dėl mokestinių dalykų, tai čia dar visiškai kitas klausimas. Tačiau reikėtų, bet apie tas išlaidas visi darbdaviai pagalvoja, nes išlaidos, kiti tada pasirinka tiesiog kitokį formą, sakykime, nutraukia darbo sutartis, darbuotojas įsidarbina pagal paslaugų, ne, teikimo sutartį, civilinio kodekso tiesiog pagrindais ir viskas. Ir tuomet jis nebėra darbuotojas, jis pats savo nuožiūro viską tvarko ir tuomet tas darbdavys, nu jau nebe darbdavys, o sakykime, nu, paslaugos gavėjas, ar ne, jo, ten kažkokios ypatingai IT skyrioje, ne, tokio daug ir viskas. Jie išsprendžia tuo būdu, nes per daug sudėtinga, būnant darbuotojų ir darbdavių. Tai yra darbo santykiai. Tai va, čia tokių, bet vat aš manyčiau, šitai vietai dabar padaugės žmonių dar daugiau norinčių, net iš valstybinio sektorius jau nori dirbti nuotolinių iš užsienio šalių. Tai va, matyt, kaip čia bus. Iš tiesų, mūsų laukia nemažai iššūkių. Taip, Dalia, gal jūs dar norėtumėt kažką... Taip, dėl grįžimo į darbą, kiek aš kalbėjau su savo klientais,
ypač gamybinėm įmonėm, kurios negalėjo išleisti iš viso nuotoliniu būdu. Jis sakė, vienintelis dalykas, kas gelbsi, tai testai, testavimas, nuolatinis testavimas, kas savaitinis testavimas ir tada tikrai suvaldomi tie iššūkiai ir pagalba. O atsakant į klausimą, vat, Jovitos, ar galima, ar negalima, nu, aš manyčiau, kad, aišku, vyriausybės nutarimo gal turėtų laikytis, bet iš kitos pusės, jeigu yra jaunimas, kuris tiesiog veržiasi. Pavyzdžiui, mūsų, čia yra Lietuva, bet aš šiame, ką tik kalbėjom su Estais, mes turim Estijoje ir Latvijoje irgi partnerės kontoros. Tai, pavyzdžiui, Estijoje sakė, visi jau dirba iš ofiso, nes jie negali dirbti namuose. Taip, kad čia labai labai skirtingi žmonės, labai skirtingos kultūros. Ir aš manau, kad, nu, turbūt, kaip sako Vesta, bus tokių, kurie veršys į ofiso, bus tokie, kurie liks namuose. Taip. Jo, tas tikrai bus. Taip, visiškai teisingai, tai kaip matom, artėjam prie naujos realybės, na, tokio galbūt mišraus darbo modelio, kuris kelia savų iššūkių, kuris prieš metus dar nebuvo įsivaizduojamas, o šiandien jau yra mūsų gyvenimo norma ir tai, ką mes darome kiekvieną dieną ir turbūt ko ir nenustosime daryti, net ir pandemijai pasibaigus. Tai iš tiesų labai norėčiau padėkoti mūsų šios dienos pranešėjams Vestai ir Daliai. Ačiū už jūsų įdomias praktinės išvalgas ir pasidalinimą patirtimi. Vėlgi bandėme atsakyti į daugelį jūsų klausimų. Jei jūsų klausimą neatsakėme, tai prašome siūsti elektroninį laišką, pasistengsime atsakyti po mūsų webinaro. Na, o visiems dalyviams norėčiau palinkėti, jeigu trokštate, kuo greičiau grįžti į biurą, kad jūsų tas troškimas išsipildytų ir, na, tiesiog pasitaisyti tas nuotolinio darbo klaidas, kurios galbūt pasitaikė jūsų kasdienybėje. Tai labai ačiū ir tikiuosi susitiksime kitą kartą. Ačiū labai.